Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbį, kaip matot, nieko nėra geriau, kaip grįžus iš po atostogų turėti pokalbį su Bernaru. Bernaras išgydo, kaip sakoma, visas gyvenimo žaizdas ir, ir tų, kurių dar nėra. Ta, ta, ta. Tai Bernarai, aišku, jūs būdri akim, kol nekurio kolegos ilsėjosi, stebėjot, mes stebėjom. irgi stebėjom, bet galbūt netaip būdri. Tai, Sakėm, šiandien pakalbėsim antrą dalį, padarysim, bet vis tiek pradžiai turim matyti, nepabėgti nuo, nuo, nuo aktualijų. Nebėgsim. Ir vyksta, vyksta, žodžiu, musinėjimas. Prezidentinė kampanija. <laughs> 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 nu, bet, bendrai, mes, kaip mes ir ne kartą kalbėjome, nu, kokia prezidentinė kampanija, taigi, žmogus turėtų būti nedūrnas, matyti tą, žodžiu, vertinimo teigiamai, vertinimo neigiamai, statistiką, nu, suprasti, kad... Burbulas yra gerai, bet, bet nu koks prezidentas buvo išrinktas Lietuvos burbulo? Nu, Mes Vilniaus burbulo turime. Vis tiek išrenka platesnis masės, kurios nu, nu, jas... Jas reikia kažkaip tai pritraukti, nu negalėjęs Vilniuje pritraukti, reikia tam kažkokiu tokio magijų kitokiu. Papasakok, kitai konservatorių kandidatai, Kalno merus Jazapaičiai. Nu, jis nekalba, tas <laughs> aplinkyvės kalba. Čia irgi, biškai teisingai. Bet kokiu atveju, mes turime, turime, pasirodė horizonte lietuviškasis pirmasis superherojus, jūs turbūt žinote, na, kas gali nugalėti ego ra žmogiai. Vienintelis dalykas - žmogus... Žmogus slepėtė. Vat. Tik nu Bernardai. Taip, nu, nu, nu. taip, kad tvorą žmogum visiems tiem nikingiam, pasislėpusiem, prisisūrbusiem, su savo kecerom įsikabinusiem ateina galas. Taip, taip, ateina galas. Šaršala daug. O efektas tik vienas. Viliatas į politinės kovos areną. Bet, Bernardai, bet čia visi, visi mąstantis uh, supranta, kad, na... Nu, Korupcijos masto masteliu, žodžiu, masteliu žiūrint, čia yra nu lašai. Esmė, taip, tai yra, tai yra korupcija, viskas, kaip sakoma, turi būti iškelta į teismą. Čia yra ir... praktika. Čia yra praktika. <laughs> Tiesiog, absoliučiai legali. Baum. Aš paminėsiu paaiškinti, kam ečiu reikalas. Mm -hmm. Su tais visais mūsų algos negaunančiais tarybų nariais. Ir kodėl no, čia ši... liūdėsis yra. Čia liūdėsis, bet čia absoliučiai tam, ką kalba ponas mūsų superherojus, nėra jokio teisinio išvies, jokio teismo apkaltinti nusikaltimais, korupcija, neįmanoma, ne vien tuo, tas ir vyksta. Todėl šitą istoriją, aš manau, ten Hebrytė taip susėdo priteliai ir taip sakau, nu. Tai kas dabar gausit dantis pas mus? A, nu nebijokit, mūšių, kaip ten, mūšių stipriai, ne, stipriai, bet atsargiai. <laughs> išrinko, išrinko sakralinę žertvę. Nebebėra nu, sacrantinio. Dabar, dabar, dabar jau trys yra. yra nu, jis suprato, Reidė. kad neužtenka. Re, jo, reikia daugiau, reikia, kaip sakant, to, kad, na, nu, kaip, kaip vandenšliukštė, dušė, tupų, pirteliai, saunai, ant akmenų, Ma, mažoka, mažoka, dūmų, reikia dar. Tai, Bernarė, Bernarė, aš to noriu Jūs pristatyti. Vieną dalyką mm -hmm. noriu pasakyti. Lietuvos LRT portalas, žodžiu, paskaičiavo, kad, va. Kairys ir skaistė tais minimais laikotarpiais, kurie čia aptarėme, išvedė vidurkį. Mm. Taip išėjo, kad į mėnesį įsisavindavo po 412-447 eurus. Nukai čia... Tapsime... Nu, taip, aš, aš suprantu, kad čia... Yra... <coughs> ankavos. Na nu, nu, gerai, nu ne ankavos. Visi mes geriam kavą, bet, bet čia nėra iš tikrųjų... Tokia suma, kur, nu, tu sakytum, kad nu, nu, neįmanoma, nu, nu, tikrai įmanoma tas metas. Jos namuose yra kilogramas ir, aš, tas, kurį patsukai iššiko, 800. Da, už tai yra tokia specialiai fermentuota, ta, fermentuota, fermentuota kava. Žodžia. Jeigu labai noriesi, čia tik puskelis gausis. Ką jūs, mėly man, aš paaiškinsiu, iš kur ta sistema atsirado. Žodžiu, buvo kažkada seniai labai, kai mes lygiamės į vakarus, mes viską kaip ir dera tikriem provincialom. Nu, mes apie provinciją smirti ir kas yra provincialai, mes pašnekėsim kitą savaitę. Būtinai, prie to grįšim. Mes diagnozuojame. Čia Bernardas daro anonsą. Visi, anons, kurie norite anonso, galite naujienaiškai pasižiūrėti arba... Patrionai ir kompanija. Būtinai bus mm -hmm. žiauriai įdomu. Bet čia mes dabar tik tai prie jų nedideli. Tai va, jie viską kopijavo. Kaip ir dar, provincialai. Provincialai nieko nekuria. Provincialai nieko nesugeba. Galbūt dar nariai, kokį dviratį išrasti? Jie neturi. Va, jie negalėjo nušasdėti. Taip, bet tai yra kargo kultas, va, kur esmė. Dviraktis, okay. paimti ir jo važiuoti ir padaryti iš jaudų ir šlamšto. Mm -hmm. Tai čia du skirtingi dalykai, mes suprantame, čia ne visai tas pats. Tai va, jie dviračio nepaėmė, jie padarė iš miškų ir iš jaudų. Tas dviratis vadinasi uh, Visuomeninkai dirba uh, self-governų tarybose. Dabar kaip yra prancūzijoje, vokietijoje ir normaliuose kitose šalyse. Mes apie tai kalbam truputėlį, tai dabar ir paaiškinsime. Sveikas, sveika, primienė. Jo, ne, čia ne taigi prates truputėlį ir papildyti. Nes mm -hmm. mes papasakom apie tas bendruomenės, kaip jos funkcionuoja, kaip jos būrė žmonės ir kaip ten išskiria iš savo tarpo tuos, kurie užsima to profesionaliai. Nes visuomeninis darbas bet kur užsienyje yra apmokamas. Jis yra apmokamas iš bendruomenių lėšų, iš organizacijos lėšų, nes iš tikrųjų, kaip ten vienas bėdris mums šiandien. Na nu kaip aš dabar, pas mane trys darbai, vaikai septyni namuose ir žmona verkia, aš neturiu laiko ir galimybių eiti kur nors ir kažk. Ta va tiesingai, ten irgi jie neturi laiko ir, ir ne visi gali, ir daug darbų turi, nu netiek kaip pas mus, aišku, krūvis tris kart mažesnis, bet, bet vis tiek yra profesionalus visuomeninkai, kurie tu užsieima nuo mažumės. Tai yra, jie važiuoja nuo mokyklo suolo, praeina atranka, praeina ta neigiama atranka, o teigiama atranka, kadangi ten ta sistema jau veikia, nu keli šimtus metų. Kaip minimum, dar nuo tų laikų, kai visokios gildijos ir cehai gyvavo. Taip, kad žodžiu, ta sistema jinai turi inerciją ir turi tradiciją labai stiprią. Aš jums tiesiog priminsiu, ten namai, kur stovi, nu, kad ir tam pačiam Neapoliui ir kitose miestuose, ten kartos gyveno. Aišku, yra tų, kur nuomoje ir miršta tie seniai, kaip sakyt, uh, rajonai, bet, bet vis tik inercija ir tas, tas visuomenys gyvenimas jis yra. yra Komūnos yra bendruomenės, yra žodžiu, organizacijos, kurios vienintinai žmonės ir iš kurių tarpo atsiranda tie, kurie eina dirbti į nu, magistratus, kaip tada sakydavo, nu, ar pasai valdos tarybas, vadin kaip nori, skirtumo nebus. Rūtų šiai, pavadinimų gali surasti įvairiausių, nesmė. Esmė ta, kad ten iš tikrųjų ilgos negauna. Taip, ilgos negauna, o gauna savo tai konkrečiai politiniai veiklai kurie jie daro, o, nu, būdami tais ten atstovais, nu, automobilį gauna jo, ten gauna, nu, arba transportą gauna, ten tušinukam. Ir jie gauna alga, ne iš kokios firmelės, kur jie dirba, sukūrę kaip pas mus, o pas mus jau pilna tose triukui, verslininkai, ten klaipė, dui kauniečiai, kur jie bizniukus turi tokius, kad, oho, oh, oh, tai, ho. Tai laisvės partijos, naukias nu, iš savęs, kaučias savo verslą. Taip, <coughs> va. Ir dar, aišku, yra, yra visiškų tokių, kaip te pasakyti, hobų, man, jo, tokių hobų, nu, visai hobų, kurie ten tiesiog tiesiog ant dotacijų sėdė ir tiesiog statystai užpildo, nu, mes matėm tokių ir vienių. Kai kurių visuomeninių judėjimų tarpe yra tokių, kurie tiesiog yra tam, kad pakeltų mandatą savo ten per balsavimą. Pasako, hei, šiandien dėl Britanijos balsuojam šitaip. Uu! Uh. A, ne, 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 ne. Šefas persigalo, balsuojam priešingai. A, nu gerai, balsuojam priešingai. Vat, vat, vat tai veikia. Suprantat, va čia yra absoliučiai nenormau, tai yra katastrofa. Jeigu kas nors įsivaizduoja, kad čia yra demokratija, tai yra dermokratija. Tai nėra demokratija. Ništau. Demokratija yra Prancūzijoje, Vokietijoje ir kitur, kur yra tradicija ir kur veikia bendruomenės, kuris iš savo tarpo skaidriai. Per politinę atranką, per konkurenciją, per teigiamą atranką e, išsikelia kandidatus, jie dalyvauja realiai, realiuose rinkimuose, realūs debatai vyksta, viskas maksimaliai formalizuota. Maksimaus formalizavimas tai yra nepaprastai svarbu demokratijai, kad veiktų procedūros. Kad ne kažkas pirtelėse, kaip čia čia pas paskui susėdė, aiškintų vienas kitam, kas įdami nogą subinę, kad, žinai, tu čia nelabai tinki kandidatus, nes rožai nei išaul, suprantate, tavo roža netokia. Ten bludelių nusikirpęs. Bo, ir kažkaip akimirkinė taip kviešą. Ar ne? Va, ne šitaip, ne. O skaidriai, aiškiai ir iš tikrųjų formaliai. Pas mus iš visos tos visos formalios procedūros, kurius beveik, na, aišku, keičiasi truputį ir situacija. Tas formalizmas, aišku, ateina. Aš jį vadinu teigiamu brožu. Ne, neigiam, oi, formalizmas. Na, biurokratijos tirinietojai. Palikime ramybėje Weberį, jis jau kaip sakyt atgyvena, nors ir netaip seniai, ilgai rašė, dar prieš daugiau negu šimtą metų. Bet jie labai aiškiai parodo, ant kiek svarbu maksimaliai formalizuoti procesą. Taip, kad viskas vykstų viešai, atvirai, tuose posėdžiuose, kurie tam ir skirti, o pas mus kam skirti posėdžiui visokiai. Tam, kad tiesiog mandatą pakeltų. O at ateina, pakelia mandatą. Teisingai, kam kaunėti ten, kaip tokia, ui, pasisakymam porą sekundžių, nu teisingai ir taip per daug, o kokia prasme tam, kad jūs per mikrofoną prieitum, tai jūs dar batus dylinat ir paketas trinasi, nereikia jums vaikščioti tenai, mūsų mokesčių mokėtų pinigus reik taupyti. Parketas, dyla, kėdės irgi, ten kelio užpakalys, leidžia užpakalys. Dar mikrofonas irgi, fū, į, v, kas ten taip, irgi dyla, paskui keisti reikia. O kam? Ne, jeigu viskas nuspręs anksčiau, pas pašana susirinko hebrą, autoritetai nusprendė, kaip bus ir taip ir bus. Na, nu, kokį autoritetą, aš nesuprantu, kad ten kaip Vilūloj, senais gerais laikais. Na, nu, bet panašiai, kitaip truputį ten damų yra garsių ir nelabai. Jie susėda, pašneka. Jūs mano, čia tik tai kokiam vienam Lietuvos miestė tai vyksta, tai visur tai vyksta, absoliučiai. Ir tai yra bendrai netgi ne Lietuvos fenomenas, o posovietinių šalių fenomenas. Tai vyksta ir Latvijoje, tai vyksta ir kai kur mažiau Lenkijoje, kai kur Rumunijoje ir Vengriuje, o Vengriuje ypač. Ten irgi pasistengta ir iš viršaus toks buvo nemaža dalimi nuleistas dalykas, kad viskas vyktų maksimaliai taip, kad tų procedūrų ir iš viso tos procedūros, tas vilkinimas yra, uh, kaip blogai. Tenki biurokratai Briuselėje, ui, kokie jie viską vilkina, procedūros, agurkus matoja. Komidorus ryškina. Ne, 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 mes suprantam, Juhu. kad čia kažkur vis tiek yra ta riba, kai jau yra, nu jau, kas, kai geras daiktas virsta blogų daiktų. Tai daiktas tas seniai virto blogų daiktų šitas, va. Jo. Ne, nu pas mus, aš skaičiuosi, nebuvo gerų daiktų, pas mus žalios obulys tų. Suprantat? Uh, Birokratija ir biurokratizmas, žinoma, dalykai netapatus. Ne Birokratizmas yra išsigymimas tos biurokratinės sistemas. Bet suprantat, kai yra bendruomenės, kai yra pilietinė visuomenė ir jų tos visuomenės atstovų, Ana, vat, organizacijos, institucijos, tada vis tik yra tam tikri saugikliai. Na, nu, be galo, bet šitoje vietoje aš noriu tamsą pristabdyti ir tada Aha. pažiūrim. Mes, mes daug esam kalbėję apie žiniasklaidą kaip institutą, kad, jisai, kad, kad jisai tapo aptarnaujančią PR komp, žodžiu, kontorą, o, o netliekas savo. Bet čia vat, mes dabar turim pono Tapiną, kuris su savo jauna demokratijos ir jauna komanda. Taip. <coughs> Žodžiu, užsiemė titanišką darbą. Vat aš turėjau progos paklausyti, jisai buvo atėjęs pas kitą, žodžiu, mūsų bendrą pažįstamą Algirą Manauskai podkastą ir jis pasakojo, kokį, man vienas kitą gyrė, žodžiu, smagiai, žodžiu, kokį didelį dar jie darbą dirbo. Dar da, tai jie keilaitės dar kur nors. Tai jie keilaitės daisin dar kiek įvačių. Bet esmė ta, kad, kad nu, vat, žmogus užsiemė velniškai rimta veikla. Visas tai valdybės prasivažiuoti ir čia kai kurie sako, nu, pradžioj buvo va, konservatorių nelieso, palėtė ir konservatorius, tai, tai gal visgi institutas ir, mm -hmm. ir, ir ta pilietinė bendruomenė va. ir kažkokia jauna demokratija mm -hmm. ręsta ja, ir sirpsta ir kas čia vyksta, Bernarai, jūsų požiūrį? No, yeah, yeah, Ar vynių ir tylėjimas vyksta? Papasakosiu, tuo kam čia reikalas. Ten fazė, stuoj toje. Žodžiu, reikas tas, kad dėl, dėl medijų dar pasakys. Mm -hmm. Spraudant, medijos pas mus ir, pavyzdžiui, medijos Prancūzijoje, Vokietijoje, kitose regionuose, šalių, tų didžiųjų demokratinių, veikia visiškai kitaip negu pas mus. Ten tos bendruomenės, apie kurias aš kalbėjau, turi savo komunikacijos ir medijos resursus. Džiulis, nuseno. Dar ko interneto nebuvo, pas jos jau tai vyko. Laikas. Ta, ir pasitikėjimas tą spaudą jų regione didelės spauda, saliginai nedidelė, skirta jų kaip tik bendruomenė. Mhm. Didžiulę. Jie pasitikėjo, kad čia ta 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 daną, na, jį ten, pavyzdžiui, net ir radio kažkokia stoti turi. Na, Amerikoje tas pats. Amerikoje lygiai ta pati istorija. Tranšliuoja savo, nuo savo Kalnovo, ten dar jinai dirba galbūt to majako prižiūrėtojų, žinai, ir dar iš ten skelbia žinią savo kažkokią bendruomenį svarbę naujieną, ten ir apie orus, ir apie bendruomenės gyvenimą, kur koks bus ten susitikimas bažnyčioje. Taip, bet Bernardai, bet be be mes. Mes irgi turim vietinę spaudą, nesvarbu, kad jis galbūt... Karo kultas. Gyvena iš neaiškių pajamų. Bet, iš jau durmės, o taip. Nu, Neišjaudau. Dažnia, dažniausiai iš savivaldybės <laughs> biudžeto ir, ir tenai aseklavimo kažkojo, kurį gauna. Bet... Iš, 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 iš kokio. Jo, buvo ten, pamėno toks širvys, ten toks irgi laikraštų, kas taip pasakė. Tik vienas <coughs> mė... rajonas turi savo. Ja, Millerė, pasakykite, naršėtono, nepirkite, nes pensijų. Nemokės, žinoma. Nusprendėme. Jo, jo, Pinskui jie savo sukūrė, suprantat. Čia yra vat, vienas dalykas, kurį reikia aiškiai suvokti ir daužyti save per galvą, kol tu to nesuprasi. Vienas dalykas, kai tai nuleidžiama iš ušus, o pas mus ta regionas padeda, tai yra mero arba kažkokiu aplinkui jį apstojusių visokių žulikų projektai. Bet, Bernardai, kai kurie tų laikraščių, aš galvoju apie tos rajonus, kuriuos aš žinau, nu, tai tiesiog buvo savietiniais laikais. No, ir toliau veikia nu, žulikai. Nomenklatūra tada veikia rajone ir dabar. inerti Kaip ir sakau, bet tik tai kitą prasme, pas mus ta inercija, jo, ta sovietinė inercija, ta homosovietikos ta inercija, ta, žodžiu, nušmogėjimo inercija, jo, kuo puikiausias klaidis, klausimų nėra. Tai mes ir nacionaliniam lygmenį turim tokių nacionalinėm... dienraščių, kurie pagėdinė wow. pavadinimus wow. redaktorių ir žurnalistų, kurie dirba tada, jie taip pat ir dirba dabar žodžiu. Rajonė šiaudinis dviratis, o nacionaliniu lygmeniu šiaudinis lietuvas. Viskas teisingai. <laughs> ir ir, ir automobilių nuomą už 13 tūkstančių per parą. Žodžiu, viskas teisingai. Viskas suprantama, čia ir viskas tai yra teisėta. Aš jums noriu pasakyti, viskas yra absoliučiai teisėta. Prie to ateisim, kodėl Tapinas pakėlė, žodžiu, tą ciungą. Bet viskas absoliučiai teisėta. Čia tiesiog yra, na, nu, cirkas, berklių. O vat, grįžtant prie tų medžių. Tai, Tos nacionalinės medijos, pavyzdžiui, prancūzijos, vokietijos, kitos super, tos, na, didžiosios apjungiančios, jos ten nelabai populiarus, nelabai jas mėgsta. Ir, o visokius nacionalinius transliuotojus, tipo BBC, tai keikia kaimiečioje ant kiekvieno žingsnio. Čia viskas suprantama. Jie orientuoti yra į tas bendruomenės medijos, kurios pamažu perėjo į, aš sakyčiau, tame tarp ir socialinius tinklus. Ten, mhm. ten jie, kaip pasakyti, nu, socialiniai tinklai atsirado ne kaip protestas prieš tų. Medijų, va, tų oficialių, tų tokių va, ideologinių, na, ne nu, ideologinių kabutės, žinoma, su afiliuotų su kažkokiam politiniam struktūrom. A, kaip atsakas į tai, na, kaip visokie portalai ten pas mus randasi, grybai, va, ir giranda, iki grybai, ir kažkokie tenais resursai, ir kažkokie tenais blogeriai, ten antisisteminiai. A, tai ten, nu, tai, priešingai, ten. Taip, leiskime gerai, pakalbėsime pa, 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 apie tai. O ten, suprantat, buvo procesas kitoks. Ten vis dėlto daugiau vatą, grinai pozityvią dienotvarkę, kuri yra. Grinai, va, jau tokį paprastų popierinį komunikacijų, laikraščių visokių, pavyzdžiui, radijų, per socialinius tinklus. Trasliuoja jau nebeiš bokštelio, o trasliuoja internetu. O, tiesa, matot, ten yra irgi savi plusai minusai. Šiaip interneto skvarba tose šalyse, vakarų Europos, yra mažesnė negu lietuvoje, pavyzdžiui, tas pačios, nes mes žinoma, ne, mes labai didžiuojamės tuo, kad mes tokia pažangus. Bet tai nebūtinai yra vien tik tai gerų dalykų ir rezultatas, kad pas mus va taip, gal, nu tai baigė. Ar mes tikrai dar norime pažangus? Nes kaip, pra, kaip <laughs> jo, jo, jo. visi, kurie turi progos paskaityti Ta. YouTube komentarus, supranta, kad... Komentuotojai ateina ištikrai, ja, ja. iš tikrai iš, iš įvairių. Kuriai, įvairių. Iš kuriai, kad ateina, ja. va, va. Taip, kad ten, žodžiu, tie procesai yra labiau inertiški, lėtesniai, kai kuriais atžvilgiais. Kai tu reformuoji tai, kas yra sukurta ir nu, funkcionuoja seniai, jau na, ten iš tikrųjų toks, nu, kad ir regionis, bet toks monstriukas, medienis, jis labai iš daug komponentų susideda, bet, na, nu, jį tam persitvarko, bet jis persitvarko atitinkamai su jų dienos, a, reikalavimais ir po truputį, po truputį gauna naują pavidalą, modernesnį pavidalą, jau, jau jaunimas ateina ir čia nieko jau nestebina, kad pavyzdžiui, kokiose nuo žaidimų serverius irgi plinta žinios, naujienos, aktualūs dalykai. Ir tai yra, kaip taisyklė, didžiausia dauguma pozityvių dienotvarkiai. Negatyvios dienotvarkiai ten yra ne bent, va, kaip, pavyzdžiui, prancūzijai dabar dėl mokesčių, ne pensinio amžiaus, nu, socialinių tų pertvarkų, kuriuose Macronas pradėjo, ten, ten iš tikrųjų tikras velnis dedasi. Va, taip, Čia prasme viskas čia, ok. O dabar grįžtam prie mūsų medijų. Pas mūsų medijos jos niekada nebuvo, niekada. Nei prieš 30 metų, nei dabar nepriklausomos ir kažkaip veikiančios anarchijos. O tarp ukario buvo neblogos, atrangius tyrinėjęs šitą reikalą. Ukario medijos jos iki 26 metų buvo. Pakankamai laisvos ir jos, aišku, buvo filiuotos vairiom politiniam grupėm, visuominiam grupėm. grupėm, nu, visuomenė tuo metu gyveno normalų gyvenimą, daugiau ir mažiau, aišku, ji buvo arhaiška, irgi buvo kargo kultų nemažai, nes, pavyzdžiui, tas moterų teisė, ne, va, įtvirtinimas tai buvo daugiau profanacija, kaip, kaip čia atitiktinė, tai net už save nebalsuoja iškėlusi kandidatus, savai prezidentus, nu, kad būtų, nu, kad būtų, ar ne? Va, taip kad ten atrodyti irgi buvo, ne... bet ten buvo, va, ko? Ten buvo labai stipri, vat, būtent žydų spauda, labai stipri. Ir tame tarpe ne tik jydžiškai, bet ir lietuviškai. Jie leido savo spaudą. Savaitę, taip, žydai leido lietuviškai spaudai. Taip, apžvalga, savaitė buvo, buvo. Bet čia dalis istorijos. Esmė ta, kad ta spauda buvo gimusi ne maždaug iš poreikio. Buvo, aišku, tų publicistų, tų autorių, kurie atėjo iš Sadžio laikų. Uh, Suprantate, tauta tuo metu nebuvo tiek traumuota. Nebuvo rep... Rusijos imperija, Vokiečių keiserio valdymo laiko tarp irgi nu, nebuvo uh, tokios prievartos, tokio genocido, tokio, suprantat, niekinimų ir naikinimų. Todėl tie žmonės, nu, kaip ir sakau, normalus gyvenimas taip jisai žmogui linkia prie autoritarizmo. Tai yra tiesiog jau tokia natūrali būsena, nes demokratija, na, nu, reikalauja pastangų. O tas paprastas kaimėtis, kuris uh, ten prie žagrės žiūri, ten kažkur, ar ne, skaito, bet jis, na, nu, vis tik prie žemės, jis nėra aktyvus. Todėl aktyvus yra kas? Aktyvus yra tie, kurie eina, pavyzdžiui, savanorius kurie priekevėmės ten, tai kas žydai, ane, kitų tautinių mažumų atstovai, jie turėjo savo spaudą labai išplėtotą, ten lenkai turėjo studentai, ten universitete paskui leis. Studentai, tautinė mažuma, gerai. Lenkų studentų <gulis> įskraumų, nu, lai krašti labai svarbu. Jie, ja, jūs suprantat, kultūra politinė buvo žemiau plintus, lik pasakyti, nu, ten antrohominiam buvo, žia, žiauriai ten vieni kitus už barzdų tampė, oi, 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 intelligentai su pensne, bet ten malė vienas kitą. Taip, kad, ohoho, ir aš suprantu, kad tam paprastam kaimiečiu, kuris save įsivaizduoja esant labai moralų žmogų, ne, tam, kuris va prie žemės, kaip padomas, lenkiai ugarą dievo kyvaizdį ir ten kokias armatą dedasi. Ne, va, tai jis, tą ta prasme, kaip pasiaustos resursas, paskui diktatūrai jis bus labai reikšmingas. Tai nu, jis nieko nedaro, kaip ten sakė. Blogis laimėjo tada, kai geris nieko nedaro. Ne, arba tie žmonės, kurie tiesiog stovi statistai va, ir stebė. Tai va, žodžiu, aktyvus bus jaunimas, žinoma, savanori kariai, kurie buvo, nu, tam, na, mušio laukia. A, ten ir tokių mažumų atstovų bus nemažai. Ten ir žydų, daug žuvo už, už Lietuvos nepriklausomybę, žodžiu, čia irgi tiesa. A, jau skambino, jau ja, ja, kažkaip išparduoti. O, iš jo, ja, skambina, aš tiesiog, aš tiesiog pasakysiu jiems, kad jie manęs netrukdytų, ką, taip, netrukdytų. Mat, matot, kokią. Taip. Žiūrėkit, už, už dviejų valandų, gerai, už dviejų valandų. Jo, už dviejų. O, gerai, kol kas. O, kol. Va, o supranta, tavo. Jo, tai, nu, TV3 tai ir kiti šaunų žmonės, jiems irgi labai rūpi sužinoti visą tiesą. Čia, žinokit, taip, lietuojai nebeliko tų, kurie... Nebeliko pranašu. Nebeliko prana... visiškai absurdiškai. Tai, va, grįžtam prie mūsų valstyčių ir tų medijų, kurie, žodžiu, tuo metu veikia, kaip tas, va, toks, sakyčiau, vienaip ar taip. Informacinis resursas, mes turėjome, va, kaip ir sakau, tų tokių aikštingų e, e, patriotų. E, U, ten jau nu lietuviai bus, prie tautininkų šliesės vėliau, ne vėliau, bet ten, žodžiu, jie, iš esmės, kartu valdė maninkai, tautos pažanga, prieš tai paskui tautininkai iki 2024 metų ten bus, ten krikdemų labai, labai stipris spauda ir 20 amžiaus, o paskui po cenzūru, tiesą sakant, laikraščių be antraščių, iš visų, tai yra ne be antraščių, bet be pavadinimų. 20 amžiaus dėl to, kad jos cenzūravo be pavadinimą jau kurį laiką, iš visų, te tai pavadinimų nėra, jie uždavodė, o paskui atsirado, aišku, 20 amžiaus spauda, pratinė, ideologinė arba patriotinė. Ji, aš sakyčiau, nemaža dalimi dominuos, nors ir bus ta regioninė spauda, ta paprastas spauda, bet ko tenai tu nematai, to to provincialaus tokio savesnykinimo. Vakas yra svarbu, nes kas yra provincialas? Tai jis yra absoliučiai savo, kaip sakyti, nepastykėjime savimi gyvenantis žmogus, kuris supranta tik vieną, kad jis yra blogiau už bet ką, tačiau tai reikia kompensuoti kažko kitu, nu ir kompensuoja kargo kultas visokiai. Nobelgornalė, nu, bet ar tikrai mes, pas mus dabar yra tiek aktyvistų? Taip, ta, ta, nisokiausių... ta, tada, suprantat, buvo labai įvairūs resursai mhm. ir, aišku, jokios objektyvios spaudos nebuvo, bet pluralizmas, įvairovė, kalbinė, ideologinė, vertybinė, socialinė, jį galiausiai laidavo. Bet tai, kad nu, ta vieša erdvė, jį buvo pakamai demokratiška iki 26 mhm. metų. O po to, po to, o po to prasidėjo, prasidėjo ten pono Čiapliko reikalų ministro postringiam apie tai, kad girdi, jokių tautinių mažmo atstovai negali būti lietuviškų laikraščių redaktoriais, nes tik lietuviai supranta savo tautos poreikius, lūkesčius, todėl jūs visus reikia išmesti lauk. Vau, nu, tegu savo ten, žinot, laikraščiuose dirba. Vau, toks buvo požiūris tame tarpe, bet jau čia po 26 metų. O dabar mes turime, kaip ir sakiau, tada spauda augo iš apačios, vakar visa esmė, atėjo iš apačios, iš visuomeninių, politinių grupių, iš to konkuliavimo. Ir suprantat, prieš Prasidedant tai politiniai visuomeniniai kovai, gyvenimui, viešoje erdvėje tame tarpe, nebuvo padaryta neigiamo selekcijos, o kaip sakau, su vietmečiu. Pas... Nu, Na gerai, bedana, bet štai tu norsi... martinai, mhm. okay. selekcijos aišku, bet dabar ir dabar yra augančių, tasme, iš, iš niekur, iš apačios, mhm. iš, iš kažkur. Tai, nu... Bet juos greitai tu gali tiesiog ir užtript, arba tie augantis iš apačios jie turi prisijungę prie savęs tam kažkokią pompą. Nematoma, kurį pumpuoja į juos kažką ir jis taiga pučias. Sprendimą, dabar visai kitą istoriją, kaip dabar mes matom mane, viešosios erdvėse įvairių šalių. Bando daryti didžiulį įtaką įvairias transnacionalis ko, korporacijos, medieninės korporacijos. Jūs ateina iš visur ir visur. Taip, bet nu vakarai, bet atvainoj, aš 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 aišku, negaliu sakyti, kad yra reprezentatyviai. Supirkinėlė. Negaliu sakyti, kad turim reprezentatyviai imti, kurią galim pamatot. Nu, bet sėdim čia, kalbam jau tris metai, neturim pompos. Niekas nepompoja, turim, ti, turim tik vo, tai žiūrovus, jūtubas, kurie tą prasme kažką tai vadina. Tai atskira istorija. Atskira istorija. Kad, ir aš manau, kad nu, mes nesam vieninteliai be pompos čia sėdintys. Tai mes, kiti kanalai, aš taip mm -hmm. leidžiu tikėti, kad yra ir Aha, be pompos kai kurie. Yra. Ne, tai jie yra. Bet tai čia yra palyginus, aš sakyčiau, Lasas jūro vis dėlto. Lasas jūro. Pirmas dalykas - rinka maža. Mm. Rinka maža. Bet gali... rinka tada buvo mažai, tad A, va, maža ir dabar maža. Na, maža rinka, nu, o, bet ne visai tas pats, ne visai tas pats. Sprendat, tada nebuvo tų tokių mega žaidėjų iš viršaus ateisų, sakykime, na, tų nacionalinių kabutės mm -hmm. transliuotojų na, ir taip toliau. Sprendat, juk Amerikoje Turnerio kompanija, pamenu mane, buvo supermonopolistas, išskaidė, suskaidė, sukopojo gabalais, nes puikiai suprato, kur tai veda. Ne, ja, mat, tokia korporacija. Juo restruktūrizavo. Amerikoje nu, bet, veikia antimonopolinis įstatymas. Gerai, okay, veikia Bernaras Šutingus to, bet mes irgi ten Amerikoje turim kažką, na, nu, ne, sakau, mes, jie turi įdomią situaciją, nes vėlgi didžiausias dešinės žaidėjas yra mega didelis ir pavieniui negali niekas su jo konkuruoti. Bet visi kiti smulkesni yra, žodžiu, vienai par kitaip susijęs su, su demokratų pasauliu. Nu, na, tai Fox News, su, su Mixed Stream, žodžiu, panašiai. Jo, daugiau mažiau visi tie CNN ir, ir Washington Post. NSBC, uh, ten ir, žodžiu, CBS jo, ir ta, NBC, whatever. Jie yra. Bet suprantokas dalykas, ten tu gali ir visi žino, kas su ko filiotas, na, ideologiškai. Tačiau, tačiau yra riba, kurios peržengti jie negali. Padarumo riba. Krišionško padrumo, jeigu norite. Na, kur tai negalite? Amerikoje, Amerikoje. Bernardo, nu aš, matot, jau, matot, jau po, po jų visų ten, tų Black Lives Matter ir, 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 ir kitų dalykų tas nukirtis ten o. buvo ir visos ribos peržamos. Čia neša, čia neša. O kai į kairį flangą neša, čia kas tė, tas tiesa, bet kaip ir sakėt, tas dešnys irgi ne pats paskutinis ten, na, kaip žaidėjas. Ne, ja, kaip vienas, jis pats o. didžiausias, bet, bet bendroji sumo jisai bendro mažesnis. Tai yra tendencija, tai yra tendencija bendra, va ta tokia, aš sakyčiau, jo komunistųjantį tendenciją, lieftysinę tendenciją, jį eina iš intelektualinio to bendrai ir universitetinio flango, jį... Jo, educavo. Suprantama, nu ko norėtų, viskas logiška. Pirmą buvo universitetai, kur sėdėjus, sakykime, taip ant dotacijų tame tarpe ir iš Sovietų Sąjungos hybridė kovojo už... Sažininkesnį kabutęsi pridinės vertės a, ne, paskirstymą. Tada, nu, dabar jie ten, kovo, paskui kovoju už tai, kai ten visi kovojo, kad net kai taip atsakė anegdoto vienas a, ne, a, herojus, kad taip kovosim, a, kad Akmens atkmens neliks ne, ne su visomis Samantom, ne Fox, Smit, Samantom <laughs> Smith. Nu, ta, ta epocha irgi turėjo savo gretą Tummer. Kalamiai buvo, Samantas Smith tiesa nukrito su lėktuvu ir nesulaukė ašniolikos. Ką padarysime? Vas sakė, kad nikingi amerikosai jie nušūk.

Ne, netiesa, avarija. Va, bet dabar mes turime tą diskursą irgi nepaprastai, aš sakyčiau, nu, net, kulto, tokio, ne at, apraešku, apraešku, tik tai ideologizuoti, turint netgi serilinių kultų tokio, nu, na, va, apraiškų. Apraiškų, tai yra būtent klimato kaita. Žodžiu, pridėtinė arba klimato atšilimas. Ten viskas pagrįsta iš esmės tikėjimu. Nu, na, ten o, dar yra ir kitas toks, dar tas žodžiu, tapatybės klausimai. Tai nu, klimatas ir tapatybės ta reikalai visi tie leidžiasi žemyną natūraliai, daugiau ar mažiau. Čia tu niekur nepabėgs. Dėja, su sav identifikacija žmogaus, ko toliau tu viskas darosi, komplikuočiau. Jeigu anksčiau tu pagal profesiją save galėjai daryti, individuali... pagal individualizmą, pro... dabar jau pažengiai prieki. Dabar, dabar, dabar taip įsivaizduoju, gal bus ir valstybės, tam kokio genderio 64 valstybė, tam visiems telkiasi tie, kur gender 64, genderio 52 ir, ir viskas supranta decentralizuoti. Tai Tos valstybės piliečiai gyvena visur, ta tai nėra teritorinė valstybė, eks teritorinė. Nu, mes jis. suprantam, kad tai nuogai, nu, kad esame fantastiškai įsivaizduojami. Tai buvo. Tai, tai, tai buvo prašyta, taip, tai buvo prašyta, nu pat palaukit, mes greitai sulauksime to, tos valstybės, bet teritorijos, o ne kur paskes, te, kaip ten sakė, irgi dėl klimato kaitos, kur TV1 salutą, nu, kur TV duoda tą. Ta, tai, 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 čia šitą, greitai ten neliks, pas juos ten išsiūsia 2 km, paskukynė. Dar nedaug, nedaug, iški daug geriau. Nu, Gal geriau 20, tek to. <laughs> okay. Bet, bet, esmė, bet esmė ta, kad tokių ekstrateritorialinių valstybių buvo su piliečiais, kurie gyveno visur. Mesgi matom, kad tu lietuvi gali būti dabar kur nori, jeigu nu nori. Ar na, ten gali būti Peter, ar gali ne, tai, tai, būti. Viskas čia yra normalu. Informacinis erdvė. Kol tai yra, esmė, tokiam entertainmento ligmenyje, tol yra normalu. Bet jeigu nori funkcionuoti uh -huh. kaip valstybė, nu, tai yra neįmanoma. Mes puikiai suprantam, kad nu, neįmanoma. Tai kaip atrodo dabar valstybė, 19 amžiaus vidurį atrodo apsučinėjimai. Va, tai buvo nesuvokiama. Tai atrodė parodija klaunada, cirkas ir šio kažkas tokio, kas peržengė bet kokias jų tuometų mąstymo ribas. Taip kad mes palaukim, mes dar palaukim. Aš optimistas. Mes papis, jeigu mes sulauksim, o gal kas sulauks, po 340 metų, pamatysim. O, sakys, dieve, kokie met. Na nu, gerai, čia jau teko sakyti. Taip jau buvo. Taip jau buvo ir tą mes žinom. Todėl su tuo mediniu lauku čia yra kaip. Tas medinis laukas atlieka vairias funkcijas. Ir, aišku, į jį labai daug pretenduojančių. Labai daug norinčių ten uždėti letinę. Labai daug tų, kurie supranta, na, kad tai yra instrumentas, tai yra priemonė. Bet, Bernardai, anksčiau tas viskas buvo labai, labai primityviai paprasta. Nes tam net su paprasta. Kito T. signalo nebuvo. Buvo tik radija, televizija ir jeigu tu kontroliuoji signalą, tu kontroliuoji asmenų nuomonę. Dabar Var. yra šiek tiek. Suprantat, sudėtingiau. Sudėtingiau, bet mes nesame atsparus tam. Uh, tiek kaip pažiūrėjau, Vakarų Europoje. Vakarų Europos bendruomenės yra atsparesnės. Na, nu, bet kam jie dar labiau atsparūs? Atsparūs jie, aš sakyčiau, tame tarpe ir tai įtakai, kurias daro tos mm, multinacionalės korporacijos medinės, kurios nacionalinius laikraščiai, vartus portalus, kanalus daro. Suprantat, čia. Aš, aš vakar, vat, kaip tik žiūrėjau, žodžiu, vieno žinomo mm. Britų žurnalisto, no. žodžiu, interviu ir ten jisai tokius klipukus rodė. Vienas iš jų buvo Škotijos, jeigu aš neklystu, ta liberalų lyderė, kur jinai, žodžiu, nu, ten įvairiom temom ir kitom karštom, kuriame aš irgi kalbėjau apie, apie, į tą patybęs kalbėjo. Tai yra, nu... Nu, aš nu, negaliu niekaip sutikti, kad jie atsparūs. Man atrodo, kad jiems perdegę saugiklį yra. Na, nu, kai kur jiems perdegę, bet tai čia. Aiškau, jūs parodot klausimą. Ne būtinai, kad um, tai yra, kaip pasakyti, markeris. Uh, tai gali būti tiesiog, na, nu, tam tikra tendencija ir tiek. Suprantate, Pierce Morganas, kas uh, nori pasižiūrėti uh, Pierce Morgan žodžiui į esmę. Aš, įdėsim, aš, įdėsim, aš, įdėsim aš pavinsiu savo mintį paaiškinti. Reikia tas, kad iš tikrųjų, ar tai toj Amerikoje vieno aukšto, ten tie rednikai kuo earth... nono tą auditoriją. Samsų teorijų tikėtojai, visi, kurie ten įsivaizduoja, jo, kurie eina ten pas kaimyną Rusiją ieškoti, kur ten Hilaryje yra. Bet dar nariai, ar yra didelis skirtumas tarp žmogaus, kuris mano, kad yra, kaip sakėt, gali būti 124 genderių pagrindas formavusios valstybės atskirai ir tarp tų, kurie tiki kuo nono tą mes. Tai aš pasakyčiau, tai tai... toks oh. nuo savęs atsiferintis mechanizmas. Tai jie čia ir yra, iš vienos pusės, iš kitos. Tačiau Tačiau va, tai, kurie tai yra grupė, kuri, aišku, nepazymėjo jokių uh, kritinių mąstymų, tai yra tokia chronių mąstymų, tai yra grinai mitologinių mąstymų grupė ir ji yra didelė. Amerikoje yra didžiulė. Amerikoje ta grupė yra didžiulė, Europai irgi yra nemaža. Mažesnė yra sociologiniai tyrimai, yra tų denominuotų grupių tyrimai visokie. Uh, denominacija vyksta labai sparčiai beje ir tuo pačiu Britanijoje yra tyrimai dar va, nuo 8 metų - 2000. Ten savęs asociuojusiu vairiom tokiom pseudo religinėm bendruomenėm O dėl labai nemažai dalys visuomenės. Liberaliai, pavyzdžiui, paskutiniai, paskutiniai prancūzijos prezidento rinkimai. Trečioji vietoji komunistų kandidatas. Irgi. Tai, tūsime... O, bo, jo. Tai, kad ten visada buvo populiarūs, vienai par kitaip, kad ten prancūzai ir italai, graikai komunistų partijas turėjo įsiginitnei stiprės dar nuo pokario laikų. Nemanau, kad tai yra kažką lemiantis dalykas. Šiaip aš pamanysiu, sociologinė prasme, paaiškinti. Žodžiu, yra ta grupė, kuri pasižymė tuo tokiu mąsty. Tempusius genderiai, kitoje pusėje yra antigenderiai. Jie yra ir jie vienas kito, ten kažkiek atsiveria ir taip toliau. Tačiau yra nemaža grupė tų, kurie vienaip ar tai mąsto kritiškai ir kurie nu, gali, aš sakyčiau, vykti racionaliai, vienaip ar kitaip. Jie yra asociuoti, afiliuoti ir institucionalizuoti kaip taisyklė. Jie yra tie, kurie, nors nu, sakyčiau, vis tik turi tą ganintinai nemažą dalį įtakos. Plus, nepamirškime ir kitą aspektą, o ką aš esu minėjęs tai - yra maksimus fondas. Normalizavimas procedūrų. Tokios idėjos visokios mytininiai, tie visokie šamanistiniai įsivaizdavimai, tuos pasaulyje žiūros, jos kaip taisyklė nepaina tų filtrų. Tiesiog verifikacijos nepaina. Todėl tos idėjos retai tampa, nu, politinės dienotvarkės dalimi. Taip, su genderiu yra kitai istorija. Genderis prasiimuši, Dėl to, kad atsirado vakumas, vakumas tapatybės, vakumas tame tarpe ir susijęs su nu, komunis... religin, religiniu vatimu. Tai komunizmas, nu, tai komunizmas, tai tam tikra prasme tas irgi. Ar nu, ir, ir, ir religija paverčia? Apsoliūti, kaip mes ir sakėme, tapatybių krizė jį veda prie tos identifikacijos paieškos. Vieni save identifikuoja su kažkokiais, nu ten, nežinau, kovos dalykais, už klimato kaitą ar prieš klimato kaitą. Vanika nori, kovoji su tuo, ko tu niekaip negali verti. Viskas pagrįsta tikėjimu. Tikėtina, kad pusantro laipsnio atšils per atimiausią šimtą metų. Netikėtina. Žodžiu, pagrįstai negali nieko, tačiau jeigu tu paražyso bejoji, tai tai tave gali išplūsti ir pasakyti, kad tu iš vis esi nacis. Vau, drąsiai, jokių problemų. O tą mes girdime ir čia paskutinis argumentas. Na, nu, sociologijų paskutinio argumento ir mišuros komunikacijos e, srity tas yra. Tu tiesiog nebeturi daugiau ką pasakyti, vietoj to, kad kaltis nukė kaip anksčiau. Tu tiesiog sakai. O tu nacis. Va, nu, jo, mes su tą matom ir suprantat, kas yra blogai. Vis tik taip tendencijos rodo, kad tas, tas linktis akademiniai sferų į tą pusę yra ganitinai ženkliai. Na, nu, ta universiteti sveria ir, ir čia, nu, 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 jo, nu, jo, po, jo. Jo nu pokario procesas, Atsi, ko, kaip sakoma, tai. buvo rafėtas. Ir jau dabar. Ką? Ką? Ką laikas. Dėl įvairių priežasčių, čia jų visas serija, oi, mes ilgai galėtume apie jas kalbėti, kas dar kaip saugykliu atveju veikia. Na, nu, vienas iš jų, kaip ir sakau, tą visuomenę pagaliu, tą institucinę, tas audeklis neproplyšta. Jisai toks gan klampus ir nu, vis tik su laiko, vienaip ar taip. Kažkaip. Taip, tiem mariai. Marginalai ten iššoka, jie ten reikia nustatytinės, jie ten įsplėšo Maikutę, ašaras lėja įvairiuose organizacijose. Bet jie, nepaisant to, kad jie ir paminklus pastato, bet aš sakyčiau, <coughs> jie yra marginalai. Nors taip, juk kažkada ir Adolfas Šekėlių grupė viršus buvo marginalas. Ir taip, istorija rodo, kad gali įvykti bet kas. Ir kad įvairios grupės gali vienai par kitaip, esant susiklošę nu, atitinkamą aplinkybėm, pradėti dominuoti ir gauti didesnę politinę galią. Tačiau čia veikia dar vienas dalykas, dar vienas, sakau, jis tai yra istorinė atmintis. Istorinė atmintis ir tam tikros pamokos, jeigu vis tik visuomenė, jei nėra giliai traumuota, o tai kaip mūsų, na, tai istorinės atmintis prasme, ta trauma nėra tokia didelė, jie gali iš to vietoj vis tik jausit virčiau ir vis tik kažkaip kritiškiau mąstyti. Suprantat, kitaip tariant, 10 nekritiškai mąstančių šamanų atsveriami vieno kritiškai mąstančio. Indiviju. Bet, Bernai, o čia apie tą, tą istoriją netmintį. Ką, kaip jums atrodo, jūs sakot, mes turim traumą. Na, bet, pavyzdžiui, kokie vokiečiai ir jų požiūris, tarkim, tai, kas vyksta Europos pakraštyje, žodžiu, irgi traumos taip, pasiekmė. Taip, taip, taip jie pasim, trauma, bet... trauma kito. Vienokia trauma, kitokia. Ta yra kalties trauma. Taip. Daug tų traumų čia yra. Kalties trauma. Bet pati visuomenė, jie, kaip ten bebūtų, ji gyveno tame košmare nacizmo, nu, gerą dešimtmetį. Nuo 12 metų, nuo 33, sakykime, kai Hitleris atėjo ir pradėjo laužti per kelią vokštaitą, taikė turi programą eutanazijos, jisgi nu, visus gigalabijų ir, ir, ir vokiečius, pradėjo nuo jų, nuo psichikos, nuo nu, ligonių, nuo nu, nu, negalė turinčių žmonių, paskui perėjo prie nu, politinius oponentus, paskui perėjo prie žydų kurie pasim bus apsultę, apsesę, sunaikins šešis milijonus. Ir, ir taip toliau. Taip, čia siaubingi dalykai padarė didžiulį poveikį, nebejotinai, ir žinoma, atminčiai istoriniai, ir, aišku, kalties tai visai irgi, man, traumai. Jo, bet čia reikia turėti omeny ir dar vieną dalyką - permastymą, refleksiją. Refleksija įvyko ir įvyko jinai, aš sakyčiau, prasidėjo prieš kokius 30 metų. Prieš 30 metų prasidėjo tyrimai, akademiniai tyrimai, tą metą arpia nacizmo tyrimai, vokiečiai, kas buvo tabu. Atsisakyta buvo to, kas buvo akivaizdžiai perteklinis dalykas, pavyzdžiui, Mein Kampf draudimas. Na, nu visur galima nusipirkti ir skaityti Mein Kampf. Niekam tai problemos nesudaro, nes visi puikiai žino, kas čia per tekstas ir kad tai nėra dabar jokia tenais nu, nacizmo, na ten nu, stalo knyga. Tai tiesiog yra istorinis artefaktas. I, va, jie priejo prie to, kad tai vis dėlto ir tas draudimas daugiau sakralizuoja tą tekstą ir daugiau galbūt net tiems neunacijams suteikia galimybę veikti. Aš žinau, čia sakralinis žinojimas, draudžiamas, na, Va, kad jie pradėjo tyrinėti savo sąmonę, pradėjo reflektuoti, tame tarpe imti ir rašyti knygas apie nacijų. Arba kolaborantų motivacijas, daim, va, kas jos motivavo, psichologinę pusę, kaip jie ten veikia, interviu, kvantityvinę metodologiją taikyti. Ten buvo fantastiškų tekstų pasirodžiusių tą temą. Ir tai prisidėjo prie tos refleksijos ir permastimą prie, prieimo prie, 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 prie to, o pažiūrėk, kas dėjusia čia pas mus, kas dėjusia lenkiui, turiuomenį tose, na, nu, vokiečių gyvenimas teritorijos, klakėtos kraštus. Aš irgi prie to prisidėjau, man tada a, iš Heidelbergo universiteto kolega parašė, pats vokietis, puikiai lietuviškai kalbant save, nu, paprašė, aš tą tyrinėjau, kad apie Klaipidus vokiečius parašytą, na, va, tada identitetą jų ir tuo metu situaciją, santykius su Lietuva ir jie, kodėl, va, norėjau, kad aš, pavyzdžiui, parašyčiau, na, ne iš vokietijos žmogus, o iš to krašto, bet būtent dėl tų pačių traumų, kad tai tarsi labiau, na, kaip... Legitimuoja, na, ta tema, nu, čia rašom, ne mes čia, čia ne mes vokiečiai, kurie prisidėjo, o, nu, va, iš tų teritorijų, kurios nukentėjo, o žmonės, rašom, na, tų šalių nukentėjusi. Bet po to, kaip ant tos bangos atsiranda ir vietinių autorių, kurie pradėjo plėtoti, analizuoja ir taip prisipiršų suvokimo, kas įvyko. Prana, tai ilgas procesas ir sudėtingas procesas, o toje akademinėje sferoje vyko ir vyksta. Ir permastymas galiausiai, jis racionalizuokia šiek tiek santykių tavo su anais įvykiais, su, su tuo, kas darosi dabar, juk labai Tai svarbi ta funkcija istorijos, ane, istorinės atmintys, elgtis su tuo, kas yra dabar, ane, vad, kad tave išmoktų kažko, arba kad tu nekartotum klaidų, kad tu tiesiog galėtum bent kažkiek prognozuoti. Į be abejo, jūsų teiginys, kad vakarų europiečiai, o konkrečiai kalba apie vokiečius, prancūzus, jie... Mes matome tas grėsmės istoriškai, o mes... Jie turi daugiau laiko. O mes, kaip sakoma, bėgam besom, žodžiu. Vėdiškai. Mes bėgam besom, subiniai, dilgėlės. Jie turi daugiau laiko. Jie galiausiai traumą patyrė per trumpesnį laiką. Gilę, labai sunkia, siaubinga, bet tai 12 metų. 12 metų, ne 50. Sprendot, mes praktiškai 3 kartas. Vat praradom, iš esmės. Vat įsivaizduokit, ką tai reiškia. Tai faktiškai, uh, nu, baisiai istorija. Baisiai istorija ir uh, mes, ta prasme, esame gerokai blogesnės situacijos objektyviai negu, pavyzdžiui, tie patys vokiečiai. Čia buvo permastas mūsų istorinės traumas ir mūsų istorinės patirtis ir kažko išmokti mums yra sunkiau. Uh, galiausiai kritiškai mąstyti, pradėti yra sunkiau. Uh, įvesti kritiškumo tą elementą į tos traumatės sąmonės sferą yra sunkiau. Vat, uh. nu, Bernard, tai čia mes tada prieinam prie tokio pakankamai uždaro dalyko. Ar pas mus žiniasklaidoje visi traumuoti, tasme, nereflektuoja, neatsiskiria nuo, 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 nuo valdžios, saugimas, ten korupcija, kargo kultas, visi tie dalykai. Ar yra kažkokius, nežinau, apčiopkim kokį grūdą teigiamą? Ne, jie man primena surogos knygos, dievomisškas tas klypatas, kuris, kuris egzistuoja, kažkaip prisitaiko, kažkaip vegetuoja, bet žinoma, nieko nekuria, nieko nedaro, nieko neformuoja, nieko negali, nieko negali prisidėti. Tai yra, nu, bet, nu, bet žinoma, nu, tas mes... Kalbam dabar apie tą mūsų... Jie nekalti dėl to. Aš, dėl to, aš girdžiu. Bet, bet akim, nu, sakot, nieko nekuria. Nu, taigi, kūrėm, socialinės akcijas įgyvendinam, mobilizuojam, susitelkiam, surinkam paramą, tas, padarom iniciatyvas, va, nu, kažkas parama. vyksta. Vavą va, paramą, jo, čia va čia taip vyksta, vyksta. Dabar vieną tam pagavo su, su paramos rinkėjai kaip ir dėm, taip, vienas paromusininkės apie jį, čia buvo rašyta. Nu, bet Aha, tas, ant ankuri, kurio krenta Daujosio Malko, kurį mes ir pradėjom šiandien mūsų epizodą, nu, no, ten, nu, jis, jis, jis nepagautas, jis, jis, nepagautas, jis, ne. jis esmė, savo ataskaitas turi, žodžiu. Na nu, ir nieko tu, tas melas, no, no, kaip jo. sakoma. Norisi, tikėti, norisi, norisi tikėti, tikėti, kad šitie tokie egzistenciniai iššūkiai, kaip mes kažkokšiną sakėm, jie, jie kažkiek tilks ir kažkiek kažko išmoks, kaip Sokratas, na, gal karas jos ko nors išmoks. O, va, tai gal išmoks, bet vėlgi, kaip pasakyti, tai yra nepakankamas dalykas išsakos sprendžiant. Ma, kaip minėjau, mes konstatuosim mūsų tos gilios provincijos mirti provincialios mūsų visuomenės. Va, bet dabar galiu tik pasakyti štai ką. Mes turime reikalą su mirusiu sociumu, faktiškai. Čia akivaizdu, jog sociumui galas. Tai visuomenės formacija, kur yra Lietuvoje, kuri buvo, kuri buvo prieš tris šimt metų. Sbandat, tai, paskyplinga yra tas epizodas, kai supančio tas vilkas, mirštantis jo, sukope paskutinės jėgas, išsiveržia iš tupančių ir miršta oriai. Nesupačiotas, nepagautas, nesurištas, bet, bet miršta. Suprantat? Mūsų visuomenė lygiai taip pat, manau, jis tik mirė. Ir jį išsivežė paskutiniu momentu oriai trenkė tam niekšui, tironui, monstrui ant molinių kojų, parvertė dar jį, galbūt, ten, griuva ir dėl to, bet pati ji nebuvo tiek gyvybinga, kad galėtų tęsti savo tą užduotą diskursą. Vėl dar, čia, aišku, mes tas temas paliesim, kaip minėjom, po, po savaitės, kad... Taigi bandomai įlėti iš viežio kraujo tas, mes įvairiausių dalykų. Buvo ir vyksta. Jo, taip, iškai teisingai. Tai taip, apie tai irgi pasakysim. Petras Leonas, Petras Leonas, mūsų sociologijos pradininkas, lygino individą, kurį tyrinėjo psichologija, su kolektyviniu individu, kurį tyrinėjo sociologija. Ir jis lygino, na, ten įvairias raidos fazes, trampam pam, kaip ir dera sociologui. Ir visuomenės irgi jos gimsta, jos gyvuoja. Išgyvenimus patiria ir miršta. Sprendot, bet kai miršta visuomenė, tai nėra tas pats, kas kai miršta žmogus, kuri palaidoja akmenį. Nors būna ir tokių atvejų, kai palaidoja ir akmenį pastato. Tuo pačiu vuk Vukčiusonė yra mirus. Taip, jį mirė. Jis neišgyveno karo. Nes tai, kas yra dabar nu, pokario Vokietija, tai nėra vokiečių tauta, tai ne vokiečiai. Tai vidutinis europinis identitetas, nieko bendro faktiškai neturintis su to tikruoju vokiečių identitetu, kuris formavosi 19-20 pusėje. Prusiško identiteto pagrindu, tai Berlinas, Königsbergas, uh, gotikinis raftas, tą ta simboliką, uh, tas Volksgeist, ten, uh, Wagneris. Pradėjo. Nu, bet Bernardai, jie valgo žodžiu dešas ir geria auksą. O ber festas vyksta Ober žodžiu. Va, va, tai, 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 tai ir galim padaryti, ir dažas <laughs> valgiam visokias, ir ispanai valgo savo Čiurizo. Čiurizo, jo, ir pica skiepa į tavus, tuota Čiurizo. Taip, kad žodžiu, viskas šitai tvarkoja, bet tai nėra tai, kas... Jau, bet, žinai, mes, aišku, turim daryti tokį dalyką, kas jau Europos visuomenė myrė, jau galima tai pasakyti. Jį tai, va, jau, kai kas taip. Ir, Bet tai vis tik kitaip negu pas mus. Pas mus situacija ta, kad mūsų privaigia sovietinis. Na, nu gerai, tai palikim tą latvę. Ir mes, va, optimistiškai sakau, naujas kraujas bus įlietas, nebejotinai. Ir tas naujas kraujas bus emigracijos prasme. Bet tai jis pirma. ne tai, kad bus įlietas, mes ir jūs turite. Mes turime įliejamo kraujo, ta. tas mes. Tiesą sakant, nu, nu, visi mes girdint, kad nu, atsiranda papildomų kalbų, autobuse, trolėjimuose, gatvėje. Ir lygių, va ir visi mūkystis, mokiniai mokyklose, tiesa sakant. Iš šių sunytų, uranas daugiau tu būtum sunytas. Nes... Nu, klausimas, ar, ar čia jau, mokysiu čia tolimesnėje, ar ateis. Artimieji rytai, ar mes turim artimesnių gyvybingų regionų, kurie gali, žodžiu, migruoti? Sprendai, kiekviena karta turi savo įsivaizdavimą, to kokia yra tauta. Ta, ta, ta mm, įsivaizdavim, no, įsivaizdavimą bendruomenę, kaip bendiktas Andersonas rašo. Na, va, kiekviena karta, kiekviena tų metų formacija. Ir tie turi išėjai, pabėgiai iš Lietuvos, išvykę iš dipukai. Na, va, kokia ta Lietuva, jie jie širdyje puoselio dešimtmečius. Turėjo žmonės stovėję Baltijos skilį savo viziją to. Na, bet gyvenimas ima savo. Jie ima savo ir kai per kelis dešimtmečius nelieka milijono gyventojų, na, Tiesiog nuo 3,8 iki 2,8 dar mažiau. Iš viso, kas sprendžiant, uh, gali būti, kad, uh, nu, aišku, dabar, na, aišku, imigracija dabar, bet gali ir iki dar mažiau nukristi. Taip, čia, žinokit, jau yra dalykai labai rimti. Tam problema, matyt, netgi net ne pačiame skaičiuje, o demografinėje toje kokybėje. Ir kokybė. Ir kokybė. Ir kokia kreivė, žodžiu, kaip mes įsidėšiu, ko turim. Jeigu vien tik pensininkai, nu, tai kokia tai viso... Jeigu nenorite, tai galiu pavadinti tautų nemažą kraujystę tau nemaža kruvijas. Ir tai yra tiesiog, aišku, kad mirtina. Ir čia jau nieko nepadarysi. Tik tai kaip ir sakau, sociumas miršta ne tai kaip žmogus. Ne tai, kad ten užkluoja į ten audio, kleišia. Ne, kaip visko, vokiečiai mirė, bet ten gyven, nu, gyvenimas yra, ten, ten namai kažkokie stovi. Tai ir jie ir, ir vokiečiai kalba. Ober, ir jie ir vokiečiai kalba. Ir netgi jis, nu, kažkokia vokiečių kalba kalba. Jo, nu ne visai tokia, kaip ten kalbėjo. Sprandat? Ka, ka, kalba ne ta. Ne. Kalba ne ta. Ir mūsų kalba ne ta, negu ne, ne ta kalba. Ne, ne ta. Visiškai. Sprendat, jį panašiai, bet ne ta. Sprendat, kiekviena karta ir kiekviena epocha, kiekviena formacija tame tarp ir identiteto turi savo kalbą. Ir pavyzdžiui, tu skaitai daug ką tą, ten vieną kalbą, net bendrinės kalbos nemokai. Paskui tu skaitai o, Baltmarškinio, tarme parašyta mūsų kažkokia spauda, 19-ojo, tai yra kita kalba. Su vokščiai lygiai tas pats, vokiečiai kuria kalbą. Pavyzdžiui, keiserio geležinio laikais ta kalba prada formuotis, įvedamos naujos savokos, į naujus žodžius, visokie force gaystai, visokie tenais tautiškai grinni, negrinni. Paskui, nu, ypač totalitarniai režimai čia dirba, kaip, kaip ir sovietinis režimas, jis ir raidė. Aš esu kiekvienas panaikinus rusų kalbą, tiesiog išmėtė sutrumpinimo visokių glavlytų, galvų bohai, tam trumpam atsirado nu, visokios antrumpos, trumpai, aiškiai, paprastai kalbėti ir atitinkamos formuluotis. O esmetonos laikų lietuvo spauda irgi, irgi buvo paveikta ir su savo savokom, tautos vadas, ne, taip toliau. Yra. Čia link vis tai to užsima, čia įdomi tema, kaip bet, į, įvairios formacijos, įvairių socijų, ta, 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 patiria tas kalnės transformacijas kad vokiečiai nešypsotų gutikinių šrifto atsisakė. Gutikinių šrifto ten jau nebeieškok. O juk jeigu paimsime, jeigu paimsime 19 amžiaus pabaigą, viskas gutikinių. Aš turėjau didžiulę, ta prasme, tokią, kaip pasakyti, nu, baimę imti vokieškas knygas, istorinius veiklus skaityti. Nes vienas dalykas, kai tai parašyju vokieškai, nors nu, čia nebeisiausia. Tu, tu vokiečių, jeigu kažkiek mokytai, skaitai vokieškai. O, ar aš jį išmokysiu, man ten. Bet tu tiesiog atsiverti gutikinių šriftą. книга пар. Šriftas yra košmaras. Tai reikia prie jo priprasti. Prie jo reikia jisai dar didžiulį poveikį skaitytojai. Gotikinio šrifto konotacijos pačios įvairiausios - kultūrinės, ten, na, filosofinės, os, o jis sklinda labai įdomiai. Jis paliečia pačios netokios giliausias, na, žmogaus sielos gelmes. Taip kad čia ne šiaip savo. O dabar mes jau niekur nepamatysim. Ne vienoje vietoje. Gotikinių šriftų nebent ne muziejui skirtam. Nazizmui, na, ten, arba Holocaust. O ten jo, ten visokios lentelės, ten, ten kur bus parašyta, ten, kad žydams įeiti draudžiama, ar dar kas nors, nu, va, va tom stiliu, arba ten visokie pranešimai, tokie irgi nacisniai susvastimuoti. O ten buvo tikinis šriftas. Taip, kad jo, ta kalba, jo, vau, vau, šiška, nu, aišku, mes jau skaitom ir, ir ten poeziją, ir geote, ir, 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 ir šyri, ir kitus. Tai tie tai autoriai, jie, aišku, rašė vaukiškai ir ta kalba puikiai. Tačiau, žinoma, dabar, jeigu įimtų, Ir lyginti net ir tos klasikos vokiečių, na, tų laikų, tai supranti, kad, na, nu, nu, ne tas, ne tas. Nors, aišku, vis tik kažkas naujo atsirada. Taip, ir... nu, bet Bernardai, tai ta pagal šitą idėją, paralelę žiūrint, mm. ne taip mes ir skiriamės nuo, nuo, nuo vokietijos. Na, nu, mes negalim taip jau labai visai skirtis, mes gi žmonės esame vienai par kitai. Tai nu, Bernardai, čia dabar A, jau, jau redukuojate re, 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 savo palankę linkme. <laughs> kojos rankos. Jo, mes visi esame žmonės, tačiau vilgiškai. Aš turiu omeny mūsų tarkim, jeigu grįžtum nu, prie mūsų tempos. Pas vieną sriubą be druskos, o pas kitą atvažiuojam. Išėjom šitą dar naro auksinį. Čia <laughs> <auksinį. Šiausiai>. jūs <laughs> sprendat, kaip žiūrėsi, kaip žiūrėsi. Ten gali būti, vat, nu, ne, pas mus ten didžiasis, o kitur jie ten nustekiant, turi kokį regioną tenais, ar ne, o žemtinės ilėzį. Ten, voi, baisu, jo, ten vokiečiai grįžta, atvažiuojantis tenais, vaikšto ir už galvosit, vėlėsi, va Jezus, va Jezus, kus kašmaras, nu, Denkiui, ten, kur Vokietija prisijungė, mm -hmm. pas po karo. Taip, kad čia kaip žiūrėsi, čia kas kam, čia prie ko tu pripratęs ir koks tavo standartas. Suprantu, pas mus standartai reikalavimai buvo visai kiti, pas mus buvo laikas, kai reikėjo, kad nors nu, pajėstų. Vokiečiai tai išgyveno 405-406 metais, tai išgyveno tą po karo, kai tiesiog tu vaikščiojai pogrivėsius, bet jiems tada padėjo. Jiems tada labai padėjo. O padėjo ir Marsalo planas, ir, ir, šiaip, ir tai, kad ne, nebu... nu, jie prisiminė kaip normalu. Bernardai, pagal šitą praėjusią savaitę. Ką lygoties? Mums irgi padėjo po, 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 po atgavimo, ir mes, mes irgi turim progą nu, atsisakyti iš savo gruvės. Tai perkelti nesąmonę. Ir... Nepakankamai, aš pasakysiu. Nepakankamai. nepakankamai. Absoliučiai nepakankamai. Netgi Suomijai, kurie padėjo dešimtis kartų labiau Estams, irgi nepakankamai. Taip, tu gali fasadus padaryti. Kalba ne apie fasadus, ne apie jūsų tvarkymą, net ne apie gatves ir juos valtavimą. Dalykai gilesni, gilesni gerokai. Ir todėl, vat, šią prasme, taip, mes fasadus turėsim. Na, nu, pažiūrėkime pažiūrį kokią Argentiną. Latino Ameriko. Mes esame panašus, turbūt savo traumas ir išgyvenimų, ir savo gyvenimo prasme mentaliteto su latino. Nu, čia ne aš sugalvojau, čia ir Huntingtonas, ir kiti tyrinėtojai lygino postsovietinę tą erdvę, daug nu, tenkas, su latino Amerikos, ta 30-čia demokratizacijos banga, ten, na, iki ten. Fasadas yra beveik. Fasadas, ten puikiai viskas sutvarkyta, grožu, super, viskas normaliai. Atrodo, netgi spogotui, tai pačiu, net, netgi spogotui. Atrodo viskas labai čikiai. Viskas neblogai, viskas trukdo. Nu, ne Šveicarija, aišku, bet, bet viskas tvarkinga, viskas gražu. Gerai, paimkime Europą, taip, kur viskas super, super fantastika. Slovenija, Slovenija, fantastiškai viskas atgal. Geriau negu Šveicarija. Geriau, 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 sutvarkytos gatvės. Automobiliai tik, na, iš Slovenijos apsisti automobilio nauji, jie, jie negali jų nekeisti pastovi, pakas porą metų. Viskas labai gražu, bet, bet ne Šveicarija. Bet ne šveicariai, nors fasadai dar gražesni ir gilių daugiau. Žodžiu, jūs teigiate, kad netgi, Sprant, tai netgi, ne gilių nei ne gilių. Netgi liublijana neišgyveno, žodžiu. Liublijana išgyveno geriau negu gal mes, uh -huh. bet, uh, bet vis tiek. Nu Na, jie tam... tais laikais važiuodavo gerti kavos į Veneciją, matyt, žodžiu. Uh -huh. Kaip nors prasmukštami. Prasmukštami, masia... jo. Turbūt Drubutį... lengviau buvo, jam buvo. buvo. Sudėtinga, bet buvo lengviau. Buvo galbūt lengviau. Nors, aišku, ir vengrai ten suksojo austrių už perspigliuotą vėlo ir, ir, ir matė tą skirtumą. Jūs suprantat, tas pavyzdys, aišku, yra gerai, kai tu turi. Šalia mums jis padeda, mes dėja, pavyzdžiui, ne istorinio savo. Neį kaiminystę, nu į ką orientuotis. Čia žodžiu, nes, tarp, geografija. Jei turite tokio Bratislavo, tai tu turi vieną už ten, nežiaug, Vala, 30 km ar kiek ten tas metai įveikti. Čia yra niuansai savyje, yra niuansai. Bet vienai par kitaip, suprantat, čia juk mes kartais taip labai paviršutiniškai žiūrėdami suvedam į tą įspūdį, tokį, na, vizualiai kaip atrodo, nu kaip turistas, tu vaikštame, mm -hmm. nu kaip tam tie turistai pa, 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 dabar išleistos knygos, jau ten, pažiūrėjau, 378 m. Vokietijoje, tam vaikšto, taraicha, kaip jam at labai įdomus ten veikalas yra, nepamėnu, kaip ten autoris. Bet ten tikrai, vat, nu, žodžiu, kaip turistas, ten nu, realiai, ten, tie, ten, ten marširuoja nacijai įdomų uniformų, kokie ten visi tvarkingi. Bet tu nematai, kas už to. O tuo metu jau konsulagėviai jau, jau pradeda rūsianti, na, nu, dar nėra dujų, ka, ka nu, uh, uh, iš ką, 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 Viską. Nuo, nu, pardon, seksualinio gyvenimo iki politinių sferų. Viską turi atreflekti. Ir visi turi reflektiuoti, o ne tik valdžia arba. Tai šiltėjai. Tu pats turi tai daryti. Jo, jo. Uh, nes, na, nu, kitaip. Tu turi suprasti. Matot, ta pati tolerancija. Aš kai skaitau kai kurius mūsų ten vadovėlius, kur ten. Uh, taiko savo toleranciją kokiems viduramžiams, nu, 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 Ir tu jį priimi tokį, koks yra. O ne tai, kad tau visą kojus neužminė, tai valnio, bet jeigu jis čia sėdi ir ten daro, ką nori. Sprendat, tolerancija yra dalykas labirintas ir jis reikalauja to atrefliktavimo. Kodėl va, tie genderio ar na, va, tie naujo to kulto atstovai, jie yra netolerantiški ir net nebeingi kitiems. Todėl, kad jie nemasto kritiškai. Jie nesupranta to esminio dalyko, o, kurį nu, supranta kritiškai mąstantys žmogus, kad ir tavo tame tarpe gerbuvis tiesiog priklauso nuo to, kaip tu ilgiai su kitų žmogų. O, o, o jie iš to nesupranta. Jie tą prasme, irgi yra tos mitologinės sąmonės aukos. Jie neša tikėjimą. Suprantat, bet... Čia kaltinti sunku naujos tapatybės kūrėjus. A, tuo, apie ką aš kalbu. Nes juk tautinės tapatybės kūrėjai irgi buvo tokie. Jie irgi labai griežtai dėlioja žmonės, rušiavo juos, kurie mūsų, kurie yra mes, kurie yra jie, filijos, fobijos ir aišku, ten kritiškumą neieško. Man atrodė vienu metu ir kai kuriems o tokiems herojams šoniems kaip Fukuyama, kad mes iš to išbridom. Na, iš tos mitologinės sąmonės. Jis mes... toliau prognozuoja. Jis toliau prognozuoja. Man labai patiko tas mm -hmm. straipsnis, kurį čia atradau, uh -huh. ieškodamas prieš porą dėdų žodžių, kad... Jisgi suspendavo istorijos pabaigą. Buvo toks etapas, kai jis 18 metais parašė straipsnį New York Times, aš žiūrėjau, kad jis suspendavo. Jo, sus... istorija baigėsi, bet dabar darbiškai nesivaigė. Darbiškai nesivaigė. Darbiškai dar, dar, dar nesivaigė. Dar, dar paskutinis pultas. Pas... Tai va, jo, čia kas be ko. Nu, bet kokiu atveju, vis dėl to, aš manau, tas mūsų vat, obolys, kuris buvo labai smarkiai daržalės, jis pradėjo pūtį tame tarp ir dėl. To. Dėl to, kad nepradėjus reflektuoti, ne, ne reflektuoti užgriuvo tas visas, ta visala viena informacinė ir kita, nu, iš, iš Vakarų Europos, iš kitų kraštų, ne aš Amerikos, ė, ir dar pradėjo daryti poveikį a, tam tokiam, nu, jautriam organizmui. Na, nu bet be nat, aš čia, čia klausimas, tada, kaip jums atrodo, vat, kiek pas mus Lietuvoje yra reflektuojančių? Mes čia kartais mhm. pradedam ginčytis, ten pirmą Lietuvą, antrą Lietuvą, ten pagal pajamas, pagal kitus socialinius elementus surušiuojam. Atsipat, at, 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 at jeigu taip žiūrinti tą kritinį mąstymą, uh -huh. refleksiją. Antiromantika. <laughs> <gibur cheesy> Aš suprantu, kad iš, iš jūsų romantika šitoje. <pedo> Antiromantika. Nesuvauksime. Nes tai visi yra romantika. Jo, yeah, yeah, jo, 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 visi. Ar to tautinio identiteto kūrėjai, ar to genderinio identiteto. Jie visi romantikai. Tik tai romantizmas, kaip žinia, veda. Ta tokia labai... Ja, nu, nu į mišką veda. Ja, tokia labai... Nu gydų. į mišką, tai gražu, nu? Taip, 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 taip Gal tikrai fukujama bus teisus. Aš ką jau turiu menį? Turiu menį, kad vis tik, na, nu, jeigu pažiūrėtė, ne, tos tapatybų transformacijos. Na, nu, pirmas etapas tęsis tūkstantmečius, na, tam, paskui kitas šimtmečius. Tautinių tų visų transformacijų, ne, tapatybių laikotarpis, na, nu, irgi tam keli šimtai, plius minus, bet jau gal, galim sakyti, na, plius minus, bet jau trumpiau. Šitas gali epizodas su genderiu užtrukti dar trumpiau. Tik klausau, o kas po to? Kas po to? Nes, nes informacinių visų tų srautų kiekis, vienas dalykas, jis nepalyginamas, technologijos, naujas išsilavinimas. Vau, vau, jo išsilavinimas ir va, tos pačios refleksijos, o ne proporcijų. Juk vienaip ar kitaip, jeigu žmogus, jisai nu, mokus. A, sėki, skaito, skaito knygas. Patiria tų informacinių surų poveikį. Jis norom, nenorom, net jeigu jis tikrai nelinkęs į refleksiją, bus priverstas kažkaip na, su to sugyventi ir kažkaip apmastyti situaciją. Nes visko labai daug. Galiausiai jis pradeda ir bręsti anksčiau, mes tą puikiai irgi žinom. Tie, kas tarpu kariai buvo 25 metų, kaip dabartiniai 15-mečiai, mąstė. Nu, čia irgi nieko naujo nepasakysiu, netgi fiziologiškai tai fiziologai apie tai kalba, kad Vaikai jau bręstų anksčiau, na, fiziologija, pasigė. Tai va, kažką tai irgi pasako apie tai, kaip ta mūsų visuomenė, kaip tie mūsų žmonės keičiasi. Todėl aš manau, kad tai yra galbūt, na, nu, kaip, mes persirgom siubingų nacizmo, na, na, nacizmo, bolševizmo, kaip tokiais, na, nu, nežinau, tokia maru, na, kiek išgyveno, kiek neišgyveno, kas liko, tie turpiniai susiklyjuosi ir galbūt sekančios kažkokios, o formos, lygos. Nu, mm, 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 kraštutinės formos, to genderizmo visokio. Na, gal tai praeis lengvesnė forma. Gal mes vis dėlto turėsim galimybę kažkaip nu, išvengti. Tai dabar kaip, uh -huh. kaip koronaviruso bangas, žodžiu. Ja, šitas, ja, gal gal čia mikronas? <laughs> gal tie 60 kiek tų gender, gal čia mikronas tiesiog. Kuri, kuris nepribaigs mūsų. Ten buvo a, tas, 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 Koks tada buvo taškas lietuvoje, nes iš tikrųjų nu, unikalus tas metai, turint omenyje politiką, rinkimuose įvyko nušluotis, pavadinkime taip. Kažkas visuomeniai nutiko matyti, ar, mm -hmm. ar, ar, ar jinai tasme buvo čia. Nu... Tada tapo ta, jo. Tada tapo, kad mūsų šakis. Tada ta, tapo aišku, kad mūsų šakis. Aš sakyčiau, aiškumo iš šiokio kito, kito klausimų buvo, taip dabar žvelgiant į praeitį, kažkur jau o, amžių sandrų, nu, 2000, nu, ten pačios. Nu, mes sutarėm, pirmą dalį metų. Aš jau tapau, aišku, kad mūsų sociumas užsilenkė, kad jis neišgyvena vis dėlto, atrodo. Ir ta formacija, kuri buvo, jį nepaėgydyt į priekį, kadangi nėra kritinės masės tų, kurie galėtų o, šitą visuomenę, ar norėtų, palikyti jos gyvybingumą. Nu, norinčių ir, tai daryti. Nepakankama, nepakankama. Jeigu milijonas išvažiavo, tai kažką tai reiškia. Tie, kurie žmonės galėjo kažką daryti dėl visokių pipirščių, čia nesvarbu. Mes negalime moralizuoti, raiškint, žmonės vieną gyvenimą turi. Ne, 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 ne Džiaugiasi, kokie stebuklai vyksta, aš žodžiu. Mano visos gimnės irgi. Kas į Britaniją, kas į Ameriką ir užmonos lygiai tą patį istoriją. Visi susidėjome, man. dabar mano klasiokai, va, ten, dabar mano klasiokai, dabar ten 30 metų, kas ten bus pas mus kažkada. Aš daru žiūriu, jie visi už. Apsoliučiai. Vienas tiesa turi firmą, kauni firmą, tų didelį firmą. Nu, bosas. Vienas nu, neimigra. <laughs> Jisai bosas. Tai ko jiep tada imigruoti? Veikit. Tad jo firba irgi be maždaug 30 metų, gal maždaug, nu kiek ten, nu 90 kažkurių. Na, taip, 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 negaliu jų kaltinti, bet tai reiškia, ką, kad sociumas miršta ir kažkas kūrėsi naujo. Tai va, grybaus skaitėse pocha, aš skaičiau, to... Na nu, kaip pasakyti, tai yra, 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 yra šermenis. Bet čia ant šukšlių iškylimas įvyko, žodžiu, ar čia dar antų... ant palaikų. An palaikų. Faktiškai, nu, juk tuo metu, nu, jo, reikia kažkaip papiforminti viską. Kažkaip įtvirtinti, kažkaip sudėlioti, nu, padėti nabashniką į grabą, rankas sudėti, nuplauti. Užsakyti, plovus plauna, plauna ja. prieš, prieš dedant. Na jau, nu, čia. Eiliškumas, tai. Nesvarbu. Su Kerkeriu. Na nu, jau, <laughs> <laughs> čia su Kerkeriu. Čia ja. su Kerkeriu. Pas mus taip ir buvo, su Kerkeriu. Tai va kažkas panašaus, kažkas panašaus. Sprendat, tai laikas, kai cinizmas ir toks hiper... Mm, pragmatiškumas, tas sovietinis, aš sakyčiau, jis triumfavo. Iš tromfalo. Nebėgo jokių liūzijų. Ta pavyzdys. Na, nu, tas mes, o tikrai, nu kai žmogu, žmogus, jeigu Na, su, su, su tokia, tokia nu sakykim, įdomia, pavartokim žodį praeitim, ateina kaip tautos. Susirinkim, kas liko. Bet kita vertus. Lygiai matytą patį galim pasakyti apie 92 metus. 90 kelmintitėm buvo, kai mm. Algėras Mykolas išėjo, tas mes, nu ką? No, ne, ne, tai... Mykolas išėjo vėliau, kai jis buvo premjerų, kai jis buvo prezidentų, tai ten dar... Sprendat, mes tada dar braidžiom po gruvėsius. 92 metų rinkimai, rinkimai, rinkimai į parlamentą. Tai rinkimai į parlamentą reiškia, kad dar žmonės tikėjo to, kad dar gali būti, kaip, patkėjai, mąstė tada. Jie tikėjo, kad, kad, kad dar grįžtų Sovietų sąjungos geresnis, o ne, jie neveikėjo. Ne, aš skaičiau, jie tikėjo to tautiniu komunizmu. Tautiniu mūsų komunizmu. Mm. Jokių kitų planų nematė ir ne, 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 neturėjo. Nu, Algidas Mykolas projektavo tą tautinio komunizmo viziją. To, vat, kokia gali būti, pasakykit, Andresas statė, Lietuva nepriklausoma, bet giliai sovietinė, nors tu to nevadini sovietiniu, bet į sovietinį vis tiek. Jis simbolizavo uh, sovietinį diskursą. Tautinį, sovietinį. Na nu, tai gerai, bet uh, tai, tai kokį, kokį diskursą žmogau, žmonių mūsų sociomo sąmonėje simbolizavo dalė grybaus kaitė. O jį, uh, va. Ap... Kokybiškos biurokratės, uh -huh. kurį praėjo visas įmanomas visų sistemų, žodžiu, šitas mokyklas ir, ir žino, kaip sutvarkyti lietus. Ne daug kas suprato, aš manau. Ne daug kas suprato, tai uh, labai racionalus žmogus. Nepaprasta. Tai vaikščiantis racionalumas. Uh, tiesiog, tokio, toks, va, racionalumas, bet, perse, perse, ja, ja, racionalumas bet, bet racionalumas, ta tokia, aš sakyčiau, nu, nebūtinai gerai prasme. Mm? Nes visame, kam reikalingas laikas. Kaip ir romantizmė reikalingas laikas, tam hiperrealizmė. Uh, va, racionalumė reikalingas laikas, vis tik uh, kraštinumai visada nėra gerai. Bet apie tai nu, mes taip pasakysim. Su, žodžiu, situacija kokia? Man tas laikotarpis, kai ateina dalė, primena, na bašnikas karste gulėjo, ten jau ten gėda kažkas uh, sužvakė stovė, o jie puspintas, o jie puspintas. Uh, kur, kur, kur šaukšteliai? Kur kažkur čia buvo dar pinigų? Greitai ieškomai, ieškomi. ieškomi. Nesą, nu, galima sakyti, kad Vilniams istorija tai yra pradžio, bet jos pristabdė, tą procesą pristabdė, pristabdė šiek tiek visą tą paksiaus istoriją. Pristabdė paskui Adamkos istorijams. Bet Adamkos antros kadencijos pabaiga jau, jau, jau pakasino pradžią. Jis savo interviu, kai jis jau nustojo būti prezidentu, LRT davė savo. Aš jį niekada nepamiršiu. Vienas geriausių interviu - Eva. Čia kėndį metai. Čia jis dar buvo rezidentas, ar jau buvo? Nebe. Jis jau, nebė. Jis nebė. jau buvo nebe rezidentas, kaip tik ten, kaip jis lyjo šiurgylą dėl konservatorių. Kaip jūs jo nesiskaitėte, kaip ten. Žodžiu, reikia žiūrėti ir reikia klausyt. Ir jeigu nesupratai, tris kartus paklausyti. Na, nu, mes nesupratai. pabandysime įdėti nuorodą, jeigu pavyks surasti. Jeigu šitą. pavyks surasti. Jo, ten buvo po panoramos kažkada. Nu, va, tas interviu, tas buvo formatas. Iškuos. Jo, tai va. Ir galiu pasakyti, kai super racionalus žmogus, jie tampa, nu kaip sakyt, Nu, žinot, kai buvo suvėtmičiu bendrabučioje, bent prie bendrabučio durų, konšeršė tokia sėdėjo. Čia Tad... toks kambučio žodis bendrabučioje. Būdėtoji. Būdėtoj, būdėtoj. Nu, mesgi mandagus. Na, kaip okay. vadinasi, konšeršė. Konšeršė. Bendrabučio. Konšeršė, konšeršė. Jo, tai vat, mūsų dalė, tam tikrą prasme. Tame, na bašniko būte, name, bendra būtyje, na nu, gal mes bendra būtyje vis dėlto, nu, mes ne vienas kambarys, <laughs> didesnė esam, galistai va ten vienas kambarys. Pas juos, na nu, žinoma, Talinas ir yra, Talinas apsimtogiau kambarį ten, komunas, Vilnis. 2,5 kambario yra. Toks bendra, beveik bendra. Komunalki, komunalki. Komunalkė su koncierškė. Tai vat ji tos komunalkės, koncieršas arba būdėtoja, jeigu norit, kuri turi ištikrinti tvarką. Turėjo tam visus reikalingus, kaip pasakyti, atributus. Glaudus ryšys su nomenklatūra. Tą tikrąją, stipriąją anūlaikų. Tai nepaprastai, kaip sakyti, reikalinga. Nes mes jau kalbėjom, kad lietuvoji visada viskas neformaliai sprendžiasi formalizacijos procesų. Nėra. Ir nebuvo. Dešimtam dešimtmetį, dvidešimtam darbo viltis, kad galbūt. Bet visos viltis tu būsi sudužo su EBSV, su tais visais piramidžių epizodais, kai ta pažiūrė viskas grūna Šakės. Šakės, nabaišniką teks išnešti. Ir tada pasidėtų džiūnų nu, emigracijo, ta šovė tiesiog į viršų, Vat būtent po to, kai žmonės buvo apiplešti. Tai buvo to pirminio kapitalo, pusėdinio. Suvietinis tas žmogus buvo žuulikas, pats iš savęs. Jis Jis visą laiką turi išgyventi. Jis pastovi, gal kur nu vėl, kad tik kaip pasąžinys, kad šiandien, kad ne aš, tegul mano kaimynas šiandien, bet ne aš. Tas nepasitikėjimas, visus apgaut, visus palikt ant ledo, kit dalavo, visą tai. Ir tai ypač, ypač, ypač tapo akivaizdu po tų viso baisų istorijų. Vėl narai, šitas vietinis tamsos įvardintas žmogus, nu, kaip čia daug kas tos kartos šiek tiek vyresnė už jūs, sako, mesgi atnešėm jums nepriklausomybę. Mes stovėjom Baltijos kelyje, mes stovėjom prie sausio 13, mes stovėjom prie Seimo žodžiu, mes žodžiu išrinko. Jie jie pagavo. Jie jie pagavo. Už nepriklausomybę kovojo, tikrai žodžiu, prasme, kalant. O dabar buvo metnės, kaip tik, kas pameno. O kalantą jau? Padėjau galvą. Kaip ir kiti, kurie tuo metu kalėsi namų, stogų, miestę su milicininkais, kurie kovojo, tai jau jie, jie kovojo. O šitie pagavo, jie pasiruošė tam, kad pagaut, nes buvo aišku, Sovietų Sąjungos šakis, jį kaip politinė struktūra nudvėse. Tas monstras, kurį... Taigi vieni kovojo, galė... kiti pagavo. Na, nu, taip, bet tie kovojo, disidentai kovojo, bažnyčia kovojo, žinoma, tie, kurie... Leido kroniką. Taip, patinka jums ar ne, ir sadūnai. Aš žinau, kad kai kurie, oi, ten tokie, ten tokie fundamentai. Taip, galbūt, bet reikia gerų žmonių pažiūrės, bet kokiu atveju, kokiu su įdabūtų, kad ir tam, na, tam gal kartais radikalius ir tam tokius, na, tam konservatyvius, bet jie realiai buvo tokie. Jie realiai neapsimetinėjo. Svara, jie neapsimetinėjo. Sadunai tai neapsimetinėjo, to, kad jį konservatyvi, konservatyviai. Kaip ir Teletskas neapsimetinėjo, kaip ir kiti mūsų ten Helsingų grupės atstovai, jie neapsimetinėjo. O čia buvo daug tų konjunktūrininkų, pristaikelių iš komunistų partijos, pačios komunistų partijos, brazauskininkai, abrazauskininkai, saudį prilynę buvusių komunistų KGB. -stų. Mes apie tai kalbėjome, kai va, tų momentų KGB's tai geriausiai žinojo, kas bus. Ir jie tam ruošėsi, žinoma, jie ruošėsi, jie suprato, Va, aš nesakau, kad Saidžio grupiai ten buvo tokių daugumų, ne, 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 ten nebuvo dauguma, atvirkščiai ten tokių buvo mažuma, mažuma buvo. Uh, kurie pasinaudos paskui, o kitus ištums, ane? kitus diskredituos, kitus pastatys prie sienos tiesiog šonio. Netapasim prisiminti, prisiminti, ten stovėkit, o mes čia būsim. Ir at, tam netarpe turbūt ir tai, kad Brazavskas išeina į pirmą planą, o tada jau ir buvo priežastis to, kad visom netai bent jau nujautė, kad kažkas čia ne taip, kažkas vyksta. Bet tai nepadėjo, tai nepadėjo kadangi Brazavsko klanas irgi totali nomenklatūra ir iš ten išeina ir mūsų heroja vienaip ar kitaip, iš to klano. Į, jį, jį juk buvo taip, taip. ministrė jau ten ir, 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 finansų, ir finansų, man atrodo. Buvo. Jo, ji buvo finansų ministrė, jie išsiuntė komisarę, o tada jau prarado santykius su kita paskui, pusė. Paskui vyko ta transformacija. Vienėlį tilėjimą, suprantat, pamenat, ten yra epizodas, kaip pasakoja lietuvis lekteris taip savo tai. Na, nu, žodžiu, jo, jie apklaustatėjusiai madam iš FBI, jo, kad va, tas, kurį ieško, jis išgyvena transformaciją, jis iš tos lėliukės bando pavirs draugeliu. Pas mus jo, lygiai ta pati istorija, pas mus buvo lėliukė, o paskui iš tos lėliukės Brazausko partijai atsiradusios formiausios augusios. то. Пажандзенігівооны. Nu, man kažkaip ankaži... Pažengės... Pažengės... ankaži... polikės... primena Alien, žodžiu. Na, <laughs> žodžiu, seriją. Pamaskymų. Yeah. No, kiekvienas kiekvienas pagal savo ištirkimo laipsnį čia sprendžia <laughs> tą. Žiūrovai gal irgi turi savo viziją to, kas dėjęs, bet kokia tai išėjai transformacija. Ir iš tikrųjų, aišku, kad pasikeičia net pažįstamai. Pasikeičia net pažįstamai visai kita oda jau, politinė, skura, jeigu norit. Ir žinoma, aš sakyčiau, visai kitas lygmo masimo požiūrio į tai, kas vyksta. Tas požiūris atsiranda ne iš vidaus, o iš šalies. Va čia labai svarbi istorija antropologinė prasme, jos išvykimo į, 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 nu, į Briuselį, į euro komisarus. No. Tai labai svarbi istorijos transformacijai. Į tada šį bitą, nu, kai kas sako, kad iš toli geriau matyti, į tada supranta, su kuo valgoma Europą. Europą. Ir su kuo valgoma Europą ir kokiu keliu jai reikia eiti. Į tai pati savo frust, čia kalbos ne, čia visada buvo pati savo. Tai, bet su politiku, matyt, taip ir negali būti, visi turi būti savo pasitikėjimu. Na, tas ego, kaip pasakyt, jis gali tilpti sveikoje, jo rėmose, o gali netilpti, nes mes žinom, hiperego istorijas, tokias, kurios peržengia bet kokias ribas ir tai baigia žiauriai blogai, ačiū Dievui, pas mus to nebuvo. Na, nu, o į rytus nu, mūsų yra ten keletas tokie pavyzdžiai. Ten ego, suišiai, nepilnavertiško žmogaus, na, pavirtusio toko, pavirtusio. Tai iš nepilnavertiškumo, iš savęs neįgymo, iš, iš neapykantos pačiam savo, supranta. Bet čia susideda dalykai. Aš manau, kalbant apie mūsų, grįžtum prie tų mūsų mm -hmm. tokių kuklesnių pavyzdžių. Taip, mm -hmm. reikia tas, kad pas mus čia viskas susideda, manau, jį suprato. Jis suprato, kad mūsų tauta jie tame tarpe pribaiginėjo ir edipo kompleksas. Tėvo motinos kompleksas, tas, kuris gana neblogai aprašytas, buvo Jungo ir, aišku, Freudo. Pas Freudo jisai vienu tokiu centrinio epizodu, Motušas ar na kompleksas. Jis beje, kaip sakė Jungas, nebūtinai tai turi būti motina, na, gali būti ir tėvas. Tėvo kompleksas lygiai taip pat. Čia nėra genderio klausimo. Čia žodžiu Uh, paciento uh, what, uh, tas kompleksas uh, vienai per taip susijęs su to, Ana, kuris ateina, kuris, kuris buvo, to tėvo, to patriarcho, tos motinos, jeigu nori, vienai par kitaip, kurią tu mylį ir kurius tu nekenti, tuo pačiu metu ir toje ekstazijoje gimsta tavo kažkokie tenais lūkesčiai ir, ir, ir paskui, aišku, tai veda prie mirties, vienai par kitaip, prie to mūsų nabaišniko pašarvojimo. Tai va, tam tikrą prasme tai ir įvyksta su mumis ir, ir jis supranta, kad tas kompleksas yra didžiulis, labai, labai ir jį tiesiog jau pasinaudoja. O tieškas fenomenas, aš manau, o politiko populiarumo ir jo bendrai atsiradimo nemaž dalimi, aš manau, priežastis tame, tame, tuo psichologijai mūsų tautos. Mūsų tauta pastoviai ieškojo, ieškojo, ieškojo vienai par kitaip įvairiose pavydalose ir pagaliau rado. Rado, daip, rado savo dalį. O, nu ir, ką, ramiai galėjai atsibūti karsta ir, žodžiu, pas kitą, te, suradusi, ne, savo tavo, tavo, tam sakant, tą likimą. Ja, o, o tie aparašai aplinkui tuo metu ėmėsi rimtai darbuotis. Nu, Krystius Pintas, priminsiu, visai lė istorijų. Čia ne tik ūkio banko ar ten Snoro banko, ten visai lė istorijų. Ten ir su, su mėgdimus istorijos, su kitais ištekliais, su įvairiais na, ten finansiniais rautų, na, tais nukreipimo behadysbais, kaip ten buvo viskas, na, padaryta, sutvarkyta taip, kad veiktų. Kaip reikia, na, kaip reikia. Taip kaip uh, turi būti Europoje kabutėse. Ar, na, nu, ir jo, ji buvo labai sėkmingas to viso reikalo prievaizdas. Uh, Koncieržas, uh, prižiūrintis, kad viskas vyktų taip, kaip reikia. Uh, tu suprantat, jai atleido viską tame tarpe konservatoriai. Na, viską ir tai, kad ji su Brazavsku buvo, ir tai, kad ji ten. Partinėje mokykloje buvo. Uh, Vis, visos kitos jos darybės, gali kabutėse rašyti, čia atveju, turbūt. Nusveria, nusveria. Ir nusveria tai, kad vienas dalykas, ne, va, jos moralė. Moralė. Nu, arba jos kokybė, sakykime. Tai čia vienu. Be šito nieko. Antra, ryšiai. Ryšiai. Užnugaris. Ryšiai įvairios sfero. O tam betarpia e, saugumos struktūros nuo netmenamų laikų. Tai. Nomenklatūrai. Nomenklatūrai. Ir, žinoma, ištikimybę. Nu, tu negali sakyti, kad tai žmogus, kuris paliek ant ledo. Ne, ne, ne. Čia labai svarbi tokia reikalinga, tokia darybė, kai tu laikaisi tam tikrų įsipareigojimų ir tu neperžingi tam tikrų ribų tose įsipareigojimuose. Taip. Ir tokiu būdu, na, nu, užtikrini procesų tiekmę. Kodėl jie taip nori? Į tą upę vėl įbryst, bent jau nemaža dalis. Trečiajai kadencijai mesgi, kiek paminom, dabar a priimo kol kas, pažiūrėsim, gal dėl kas. Tai dar, Bernai, čia dar vienas momentas. Mesgi žinom, kad jau čia, aišku, matyti, ne pirmos kadencijos klausimas, bet buvogi tamprus ryšys ne tik su Tevinė sąjunga, buvo ir su liberalais, tamprus, tamprus ryšys ir, ir, ir tas, tas Bernaro terminais kalbant, čiuptuvas augo. Bet ji nukirpo lemiamo augimo momentu. Va, Kaip jinai neapsaugojo iš ar... savo šito auginamo čiuptuvo? Ar visgi čia antrojo kadencijo jau buvo biški prislopę jėgos? Kažkas įsijūti. Apžiuoja per daug. A, sakant, a, a, nežinojo, ant kurio ten to pagaliuko turi sėdėti ir čiirkti kanarėlę. Taip. Po mane, kad gali. Suprantat, su tuo mūsų, va, prisimenant mūsų tą šaunuolį Hanibalą. Pamenat, antroji daly, nu, Hanibalas vadinasi, ten yra apie balandžius, ten istorija, kuris analizuoja balandžių genetiką. Žodžiu, kad yra balandžiai, tai vadinami suktukai. Balandžiai suktukai. Nu, nežinau, lietu iš kito termino, bet nesme, kad vieni, jie nardo žemai, kiti nardo aukštai. Ir negalima kryžminti tų, kurie nardo žemai, su tais, kurie nardo žemai, nes aukštai kas gali užsimūti, paskui gimęs iš jų tas palandėlis. Tai vat, jie, jie padarė klaidą, jie sukryžminau ten tuos politinę prasme, kurie nardo žemai, kurie, taip sakant, linkia į tą tokį avantūrizmą per daug didelį. Ir iš to kryžminio atsirado tas kuris įsijautęs taip niurktelė, kad nu, reikia utilizuoti tiesiog. Va. Ne, čia viskas labai gerai telpai bendra, ta diskusija. Taip augino ir čia reikia aiškiai pasakyti ir priminti, kad mes, kai vartojame savokas, liberalai, konservatoriai tai mes vartojam grinai kabutis. Nėra lietuojai, nei konservatorių, nei liberalų, nei socialdemokratų, nei dar kažkokių už. Yra nomenklatūra, paskalinimo grupė. Yra, yra nomenklatūrinės grupės, kurios afiliuotos pagal ganitinai subjektyvius, aš manau, kriterijus, giminystės ryšius, kas su kuo studijavo, kur kada, kas su kuo pažįstamas, kas kieno ten, su kuo sugulė buvo. Va, čia, žinokit, taip. Kiek jam buvo sugulę, buvo sugulę ir, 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 ir tarp stovyklinius turėjo santykius, ten, o... žinomgi, yra garsių politikų, kurie žmones turėjo vienas, pato perėjo kitiems žodžiu. Kas iš palangos gelbėtų išėję tam? Ten ten buvo garsus bendrabuotis, ten toks, na nu, gerai, taip jau tau, su vietmečiu galiuojam. Pasakoj tam, va, ten irgi iš ten irgi buvo, ten išėjusi, tame tarpi ir ne, buvusiu kegabystu. Nu, na, nesmė. Esmė ta, kad nomenklutūra kai kuriais baziniais klausimais sutarė. Nu, pavyzdžiui, kad negalime viešinti sąrašo. Ne. Beje, Rybos skaitys laikais tas klausimas buvo uždarytas. Būtent, jokių viešimų jokių ten prisipažino ir gerai į stalčiuką, o kas prisipažino, kas nu, gerai irgi, irgi į stalčiuką. Į kitą stalčiuką. <laughs> į kitą stalčiuką. Į to pačio Čia, stalo. Man, tas toks instrumentinis požiūris buvo labai gerai išplėtotas pasievo. Labai instrumentiškai žiūrėjo viską. Priemonės, instrumentai, pedantiškas žmogus nebejotinai, toks labai tikslus. Nu, tiesiog kaip nežinau, špėjus buvo tas, architektas. Nu, nesmė, gerai. Nelyginsim. Va, žodžiu, labai tikslus. Ir, va, žodžiu, kryžminai netam tos selekciją darė, iš minzurėlių maišė. Šalia stovėjo, žinoma, iš svarbiausios tos grupės atstovai, kurie, nu, kaip Na, nu, reikia, kad padėtum. Taip. Ne, nu, bet kad jis galėtų. Kas tam? Na, nu, žinai, jūs kvietėte tam, pamanot. Kviešiai, selekcija į tą va, kambarėlį, kurioje aš. Aš buvus, skaitęs, tai, ja, buvau sugrįžęs, <laughs> kai jas susidėkiu, bet jau. Ja, buvo. Ir ne kartą minėjot, kad jau ja, rodė mums ja, kur, kur, kur kojas ja, drebina. Taip, ne, ja, nu, jie rodė mums ten, jo. Ir su jos patarėjais buvo, man turbūt, su kokius trys. Ar, ir ir keturis kartus paskutinis, tai tas valinga buvo pasikvietęs jau prieš pat pabaigą. Nežinau kam. Tai, lygia, bet jis, jis patarėjo visi. Kiekvienas ja, presidentas, ja, ja, išskyrus šitą? Miklą, jo? Nu, tas mes, išskyrus, ne, ne, išskyrus naušėdavo. My... Na, čia ne, Miklą nu, irgi panašiai. Miklą negalėjo, tai per jaunas, per jaunas, jaunas, o, ta, per jaunas o, tas pats. Jį galėjo. Negalėjo. Na, nu, bet kokiu atveju, bet kokiu atveju ten, jinai iš jų ten bandė šią karmą ar daryti, egzaminuot, tikrint, žodžiu, o, tam. Nu, kaip jisai tam per šitą? Pirmą kartą. Čia gerai, šitas ratingas. Šitas brokutas. Nu, šitas brokutas. Šitas brokutas. Taip sakant, nu, no, nes jūs išbandėte, kas yra minkšta kūnys, kas, kas kuras, nu, na, nu, jisus su, su juos sulyblė. Kažkiek pasie buvo kažkoks, aš nežinau, apsėdimas ant masiūlio pavardės, nežinau, kodėl. Kiek tų masiūlių visur. Kur nespėjote ten masiūlis? Jau nu, populiariu lietuvišką pavardę. Taip, Ta, šūnu. Jo, a, a, kaip rusiai nariškino, taip čia lietuviškas. Pilną, ir pozicijų, pozicijų suriu. <laughs> uh, Žodžiu, jo, nu ką, jisai ten jos rinko rinko, kaip sakė, ir sukūrė, o kaip to istorijoje yra, irgi jiems dienoji, aš tave pagimdžiau, <laughs> aš tave ir sunaikinsiu. Nu va, yra tie laikas, kaip pamatė, kad tas bandėlis linkę snardyti giliai ir tas snardimas jo gali jiems sudaryti nemažai problemų. Spragtat, turiu atsitinka, kai ambicijos pradeda mušti uh, per kraštus. Ir su Masūlytu, man atrodo, taip ir atsitiko. Jis įsijautė, jis pamiršo. Bernadai, aš turiu kitą tokį klausimą. Masūlytė, mes galėsime dar panašalinti, bet čia nu, vis tiek da, į dalį fokusuojamės. Vat, klausimas toks, kodėl jinai nenuėjo Algiirdo Mykolo kelių? Po prezidentavimo paimti premjero kėdę, žodžiu, nes nu visgi nu kažkoks malfunkcionas įvyko. Žodžiu, rinkimus laimėjo valstiečiai su super, super projektu ir dar Saulius viešai iš tribūnos visas moteris valdančias apdergė, tada jo reitingai pakilo. Tai... Jis apdergė visų pirmas į mą pirmininką. Na nu, ir, ir sudaliai ten jis buvo. Sudaliai buvo, bet. Išpagavo, žodžiu. No, bet ten kaip pasakyti tos jau galutinai ribos peržengtos nebuvo. Bet kokia turi, reikia suprasti, kad čia irgi nomenklatūra. O ta visa hybridė, policinė valstybė, alternatyva, mafijninė nu, valstybė. Iš savo liūg galima matyti skirti. Ir, ir mūsų agrobaronas, jis irgi. Jis įsikomponuoja. Jis įsikomponuoja, jis, nu jisgi su mūsų šatriai pradėjo karjerą. Irgi. Taip, taip. Iš Ten išlindo tie agrobaronai mūsų, ne vienas jisai. Vieniems sekėsi geriau, kai jiniems. Janu, jisai, jisai išlindo, tai jo dinastinis verslas. Taip, apsirūpčia šitos pačios pievos oga. Klausimų nėra. A, yra estetika. Suprant, čia yra kalba apie estetiką, apie gebėjimą kalbėti. Svarbiausia estetika, jo. Estetika, švarkai, kaklaraišiai, be... Ar su, a, suprantat, ar fizionomija ten išpuoselėta, ar, ar atrodo kaip a, iš, po, ten, nežinau, kelmų išlindę. Įvairiai ten pas mus politikai, įvairūs. Pamenu, paskui buvo plikos galvos fenomenas, kai ten, ne, ten solidarizavusi. na, ten veryga nusiskūto. Solidarizavus. Solidarizavus, jo, jo, jo. Nu, sakau, čia, to, čia estetika, estetika, jį esmės nekeičia. Reikalas yra tas, kad iš tikrųjų net ir toj mūsų vyriausybei jį turėjo savo pūlą. Na, ten jis sumas siūlėtame, tikiu, kitų. Jis turi turėti masiūlį. Pavyzdžiui, nu kai žmogus, nu, jis negali be pudelio. Jis turi būti puikus. Jis turi būti masiūlį. Turėjo ir ne tik masiūlį, turėjo ir šitą, turėjo ir šnauzė. Vargavoju, <laughs> ką kai, nu, finansų ministras dar buvo, kaip ten pavadėjo tas... Na, nu, kai man nepamiršom, galbūt net išnauciu. Na, aš tai pasižiūrėsiu. Ir aš va. manau, kad tai taipogi buvo tas mei ir, ir krašto apsaugos ministras, kuris buvo parašytas iš užsienio reiklo ministerijos. O dabar ten kažkur. A, mūsų žmonės. Ir Atlantinės atlantinės atlantinės. Mūsų žmonės patikrinti aparačių, kaip sakydavonais gerais laikais. Juk ten tą... Suprantama, atrodo, kad... Suprantat, juk metodiką. Pieja, kodėl grybauskaitė taip gerai įsikomponavo Bruselį? Ten ta pati labai gerai buvo žinoma nomenklatūrinės veiklos, nu, sakykime, taip, kultūra. Ta pati kaip sovietiniam partkomė. Tu tiesiog, na, nu, dėliauji poperėlius, dėliauji žmonės, komunikuoji su jais tenai. Suprantat, čia reikia labai aiškiai suvokti, kad jeigu ir buvo, ir yra ES institucijose kažkokie neformalaus, tokio, ana, veikimo kažkokie dariniai, kur nėra taip viskas formalizuota. Tame tarpe, kodėl, mat, nacionalinės vyriausybės įvairios, net demokratinės šalis, taip Bruselį kreivai žiūrėjo visada. Ir kodėl tas Bruselis vis dar norėjo eiti regionus, apeinant nacionalinės vyriausybės? Todėl, kad ten Europos partijos pačio komisijoje visada buvo polinkis maksimaliai profesionalizuoti politinį procesą, maksimaliai jį deformalizuoti, kad viskas, o pas mus mes formaliai pasitvirtinam viską. Tu gribauskaitė į tą sistemą, jisai paaiškėjo puikiausiai. Nes ten buvo koptuojami Tos vidutinės nomenklatūros grupės iš valstybių, tų pačių didžiųjų, Vokietijos, prieš, per tą atranką, kurį vyksta Lietuvoje, tam, nu, pagal kvotas. Ir ta nomenklatūra, iš ten, paimt, nu, tas establishment, jis, aišku, veikia ir veikia pagal tuputėlį kitus standartus. Jis veikia labiau savanaudiškai, labiau pagal interesą, o ne pagal viešai, sakant, na, o tą poreikį. Va, todėl jį ten labai gerai įpaaišia. Ir paskui iš ten jie persekiausi čia, suvokė, jog visiškai nesvarbu, kokias tu pareigas užėmė. Jeigu tu turi ryšius, jeigu tu turi užnugarį, jeigu tu gali kažkur nors paskambinti ir susitart, nu koks skirtumas, tu premjeras ar prezidentas šiuo atveju. Tavo status, standis šis niekas buvo. Jo, bet ta. čia galbūt net ne, ne dėl jos pačio status, bet jin galėjo pratęsti savo kadencijas, aš to norėjau pasakyti. Manau, jeigu... manau kad to nereikėjo. Manau, ta prasme, tai, ko jį ypatingai nepasižymėjo, tai tuo um, um, Alkių valdžiui. Uh, tai kieno va. genama jį ten atsirado? O, o, ne Alkių genama. Nu, Pradžioje tai, tai pasisotino. Aš manau, aš manau, tai žmogus, kuris Tiesiog, jį nu, juk matė, o kada gyventi? O gyventi kada iš vis? Nu. Tu nieko negali, tu um, net su gulcu, ko tu nori, negali, nes tuai kas nors, ką nors parašys ir, ir, ir va, iš karto bus skandalas. Tu privatumo neturi, nu, žmonėms kartais to reikia ir tu tiesiog be šito kartais negali. Ir matomai jos atvejais kaip tik tas, žmogus. kai žmogus tiesiog pagalvojo, nu, gal, gal didžioji melė, dar, dar, visai žinau. Smanu, sunku pasakyti, tiesiog aš sakyčiau, nemažai dalimi turbūt va, tas noras turėti privatumo. Ir asmeninį kažkokį, na, o gyvenimą nulėmė. Nes, juk, nu, pažiūrėkit, netgi tas pats Putinas, juk jis savo vilą statys. Jis netgi turi kažkada iliuzijų ar vilčių pastraukt, gyventi savo, kaip, kaip maharadža tenai savo rūmose su akva diskoteka. Bet paskui suprato, kad ten bus pipėcas, va tiesiog, o pipėcas nes jį papiaus tie, kurie ateis. Ten baisiai pelkiu politinę kultūrą, suprantate, pelkiu, pelkiu, Maskovijos pelkiu. O čia, čia ne taip, čia dėkui Dievui, pelkiu nie ir pelkiu žmonės, tas, na, neteis, ilgais peiliais. Va, todėl tu gali pasitraukti ir gyventi kaip žmogus. Na, nu, o kuo blogai gyvena koks Obama, pavyzdžiui. Nu, gyvenus puikiai, Vilas turi, važinėjo po universitetus, paskaitas skaito, o Nobelio premijai kišeniai. Nu. O, o, o nenorėjo, gribaus skaitė su juos susitikti. Su Bet, tokiu džiaugsmu ir laisvė. Su tokiu aktyvu ir laisvės. Man čia labai svarbu laiku sustoti. O man atrodo, vat, ko iš griba skaitės netimsi, tai suvokimo, kada reik sustoti kada vis tik reikia nambašnį išnešt, žvakės užpūst ir nu, vis tik su tuo reikalu atsisveikinti. Vainai tą padarė ir dabar jūs darykit, ką norit, aš jūsų daugiau daliai nebūsiu. Juk matėm, kaip jis sakė, nu grįžk, nu, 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 mūsų bendrikinų šakės, <laughs> skersi į pučią, kažkokie ten bėgelės, ten dar, vėl nežinau, ką. Bet, kas. nu, matyt, vėlgi sudėtinga būtų pakartoti tą fenomeną, nes jo, visi, ir, jau esi mušta kortą, žodžiu. Jo, to labiau, o jinai puikiai suprant. Čia irgi neatimsi. Žmogus ciniškas, žmogus pragmatiškas, bet žmogus iš jokio tokio patirti ir, aišku, protų turintis. Ana? Čia dar noriu įsipaliesti tą momentą, visgi vieną iš tų blogybių, kurį įvyko per tos, žodžiu, dviejų, dviejų kadencijų metus. Tai buvo užkonservuota partinė sistema. Smėlė dėžė uždaryta gautinai. Jo, jie priminė visokius įstatymus. Nes čia yra pakankamai svarbu tie visi finansavimai, pinigai iš šono, iš vidaus, žodžiu, ir tai, kad mes užsidarėm savo, numeliu raomų upės, kurios turėtų maitinti vandens telkinį. Aš suprantu, kiek tai, kas buvo padaryta anksčiau ir kas buvo pakeista, nu, galėjo laidu didesnį sėkmę, nežinau, galbūt jo, jo nesmukiai nu, prisakau, tai buvo laikas, kai tiesiog išnešėme. Nu, kai uždarai politinę konkurenciją. Aš suprantu, kad ta. yra, yra tikimybė, kad kažkokie pinigai kažką iškels, tenais kažkam įpūsų gnės. Atrankos be, sumažėjo. Bet, bet kita vertus, būtent, būtent tai. Noriu ne iškorintis, nes yra tik tai tie, kurie bręsta pagal menzurėlę. Vis, viskai teisingai. Ji įvedė tos politinės selekcijos instrumentarių. Tiesiog atranka ne pagal. Tai kaip vieni su kitais, ne, komunikuodami, laimi pralaimi išsikelia patys, ne, iš savęs. O kaip juos sustiguoja aparatas, ne, arba aparato atstovai. Vat, čia kaip prisakau, ta sovietinės nomenklūros kultūra, kai sėdi aparačiukas su papūtėmis ir jis delioja, ah, va šitas bus. Va, tam skyriui, va šitas bus tam skyriui, o šiam, o šiam reikia palaukti, žinoma, reikia palaukti, naglokas, naglokas, jie mes atydedam. Jo, va, va tas, va. va čia anglų kalbą moka, nemoka. Nu, Antrauskas, kaip ir angliškai kalbama. Wow, čia tarp... beveik antras dublis, man kažkas atsiliepė, sako, va, žiūrėk, Aha. shoulder to shoulder, antras dublis, <laughs> <laughs> vadinasi, um, ja. mouth to mouth, ar kaip ten žinojau. <laughs>

Aš apkaltinau, kad žmogus negalės, arba man parašęs mėnesį žinutę, kad... Aš negaliu pakomentuoti, tai sakau, maloniai kviečiu į draugus, sako, negaliu, nes limitą virš jau žodžiu. A, Taip, kad, bet jisai, limičikas. žodžiu, ačiū, tai man žinutė, tada aš eidėjau į teismą. Visgi, žodžiu, nu, nėra jau visiškai toks, kur, kur kojos dreba, žodžiu. Na, nu, kažkada jis man straipsnį atspausdino apie Sugiharą, tada kai jis dar vadovavo ten tam genocidų centrui. Na, nu, genocidę tam žurnalę. Jo, buvo laikai. Jo. Buvo, ne, no, tai... epizodas. buvo epizodas, ne pasmaloniausias man gyvenime, bet nesvarbu, čia kaip buvo seniai, prieš 23 metus. Bet kokiu atveju, jo, čia ta, kaip ir sakau, visa grybaus skaitės valdymo istorija, tai yra įforminimas sistemos palankios nomenklatūrai. Ir, na, ir čia jau girdžiu vieną žodį, kur mes irgi girdim, dažnai to žodžio yra manipuliuojama. Mm. Sisteminiai, antisisteminiai, nu, šiaip tai valstybė yra sisteminė. Na, nu, tai tai ir atsirado. Va, val, valstybė bet mm -hmm. kokią atveju yra sistema, tik tai sistema sistemai nelyga. Čia reikėtų apie va, tai kalbėti. O, tai atsirado. Suprant, tas ir atsirado. O ta atranka, o tas mechanizmas, tas aparatinis yra, juk jis ir yra, va, būtent tuo pagristas, kad yra lojaus, neojaus arba nepagankamai lojalus. Ką reiškia sisteminis? Tai reiškia, reiškia lojalus. Čia, čia reikia suvokti, kokia yra tų savokų esmė. Apsibrėžti reikia, nes, suprantat, mes kartais jas vartojom nesusimėgę. Per daug laisvų, laisvų būdų. Eijo, o čia yra turinys, kaip mūsų greimas mokė. Reikia tas prasmes pasižiūrėti. O prasmes tokios, kad tai, ką mes vadinam čia šiuo atveju sisteminis, tai yra lojalus. Tai yra tas, kuris galima dar daugiau pasakyti ištikimas. Kaip šiuo, koja lažo. O tas jo, tas isteminis. Antisisteminis, tas, kuris kojos nelažo, o koja bando į ją įkast. O dar yra nesisteminis. O nesisteminis, tas, kuris tiesiog žiūri, o dėga visgi, ir tu nežinai, ar jis tau palažys, ar tau į kas. Kaip koks, suprantat, agrobaronas, va tas, ane. Jis ne antisisteminis, bet jis nesisteminis. Bet jis neprieš, bet jis čia, bet jis kitaip. Jis sau leidžia laisvumo, pavyzdžiui, vaikų pinigų. Arba, ko niekada gyvenime konservatoriai neleistų, bet jisau tai leido. Ir tokiu būdu nu, daug ką įsiutino, žinoma, nes kur tai matyti, 500 milijardų iš šono. Bidlomasiai, 500 milijardų, tu kaip taip gali būti per metus? Jiems, tuigi, pamenant, mes prieš porą metų. Aš žmogus nebuvau alkanas, žmogus nebuvo alkanas. Nereikėjo, nereikėjo apmokėti kanceliarinių būdų, nu, tie dalykai buvo teisingai. patenkinti iš kitų šaltinių. Jo, tada visi buvo patenkinti. Ir kanceliarinių išlaidų turėtų, neturėtų, žodžiu, ir neturėtų, ir, ir tie va, vargšai, tie tėvai. Jo, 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 ir, nu, ką jis, bet taip, žiūrint bendrai va, į tą tvarką, kurią įvedė, jį transporto. Transformavo, transformavo valstybininkui visuomeninkų tą sistemą, kuri buvo susiformuotas iki jos. Iš jos, aš sakyčiau, buvo tai yra tokia, na, nu, preliudė, prologas tai sistemai savai, nesavai. Taip, žinot, kad sklando, sklando gandai, kad Dalia nebuvo su Albinų vienoje kompanijoje ir ITUI nematė, nebuvo valstybininkų, jinai mm. norėjo. Tai tai jis nes... buvo kažkokia mm -hmm. atskira kometa skrienti savo trajektoriją. Gestaras, jo gestaras, tokie ir buvo iš esmės. Bet jį turėjo labai didelį resursą, jį turėjo nomenklatūrinį resursą. Pažintis Lietuvoje kainuoja daugiausiai. Tai yra brangiausias, aktyvus pažintis ryšiai, kam tu gali paskambinti, su kuo turi bendrų kažkokių reikalų, kas tau yra už kažkas kolingas. Tai yra labai svarbu. Bet čia vis tiek, man svarbiausia yra tas, man taip šon klausant, kad pataikė į tai, ką jūs sakote, į tą Edipo komplekso. Tai. Nes, na, nu, kiti irgi tu, pas mus Lietuvoje yra turinčių ryšių ir buvo, bet jie, tai. na, nu, tiek, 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 tiek tai. ne, negalėjo užčiakinti savybės. Čia, Čia kvaistas ką... žodžiu buvo praeitas gerai. O, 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 todėl mes niekaip be to psichologinio momento negalim ištiukšti šitą vietą. Niekaip. Nes, a, kaip įžiūrėsi, žmogaus aura įveikia. Ta prasme, kaip jis komunikuoja, kaip bendrauja, a, kaip žodžius renka, a, kaip, kaip reaguoja. Bet, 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 bet Nu jo, a, a, pavyzdžiui, tam pačiam ir Čerčilį užtegdavo užėjti į kažkokią patalpą, kad visi nušiuką nušiu, suklūstų. Visgi aura. Jo, nu, tai yra tokie labai subjektyvūs psichologiniai momentai, kaip turi reaguoju tą žmogų, kaip tai jautis jo įvaizduoja. Nes. Būtisme? Mm. <laughs> Dažnaras grįžta. O, o gerai. Nesutroj, ten yra apie tai kaip žodžių, žmogus priima aplinką, kaip formuojamas jo santykis. Ir ten, sakoma, nu, kas dega, ten dega viskas, dega mūsų sąmonės, talas, kėdė ir kiti asmenys, žmonės. Kitaip tariant, žmogus komunikuodamas su kitus spinduliuoja save. Per komunikaciją ir, aišku, gaunus pindiuotę, jūs tokį. Radiologas. <gibliotis> radiologija. <gibliotis> ja, radiologija. Visiškai taip. O, ir tu nuo šito niekur nepabėgs. Žmonės vieni kitus veikia ir žmogus gyvena ne tik racionaliam, bet tam ir racionaliam, transcendentiniam kažkiek pasauliu, kuriuo iki galo ir nesuvokia. Todėl yra psichologija, kuri ne tai mokslas, ne tai nemokslas, tiesa žino, kas. Vaba, bet tai akivėžiai veikia, nes galiausiai juk iš tam pasauliu yra toks fenomenas. Meilė. Meilė tai to, negu, užsimušk, tai ir atrodo netitinka tų tokių formulių. Nes šeimos nebuvo. Žodžiu, nes ir dar nėra. be to, o, uf, su orientaciniai viskas, aišku, būtent, būtent, o, ir, ir kiti dalykai. O, ir nesva, man nesvarbu. Aš kodėl noriu to pakcentuoti, kad vat, tai grinų griniausias įrodymas, kad Lietuvoje jokios tos homofobijos, kaip ir nėra. Nėra. Tiesiog, tiesiog vačiu atveju mes suprantam, kad ir žinoti nežinota, su tuo ar nė, su ana nesvarbu. Apsoliučiai nesvarbu. Jeigu yra kiti geriai gydėdamieji. Jeigu, jeigu yra kažkas, ko tu net racionaliai negali paaiškinti, tu stovi išsižiojęs. Ir liėžuviškišės dažnai kiepuoja. O, oh, dalia. Viskas, viskas, bet tas suveikia e, absoliučiai. Ir tas, suprantat, ant to mūsų paterno, to komplekso. Taigi, o, va, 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 va. Ji ir turi vadovauti šermenims, va, viskas, šitą. Tiek šitą, daugiau niekas. Ir jį vadovau. Va, ir, ir čia su... Sumanda, vaibai, jo, rezonavo. Surezonavo taip, kaip reikia. Ir tu nebūtinai turi kalbėti ten įminę, kaip koks nors fiureris nuo, nuo bačkos šaugdamas ir imti visus tą, tą tokią savo charizmą. Vieniems žmonėms reikia tą charizmą spinduliuoti, va, kaip Leninui, ne? Leninas, tu tai buvai nepaprastai charizmatiškas lyderis, ne pap, bet jo charizmą atsiskleiddavo, kai jis stovėdavo arba ant to bronievyko, arba ant statinės, arba kalbėdavo tribūnos, nu kaip Fidelis, va. Nors gal Fidelis gal uh, nu ir, ir netiek. O, o čia Givaro. O čia, čia Givaro, jo charizma buvo tily charizma. Jis nebuvo didis oratorius. Bet jis visur kaip simbolis užteko vienos nuotraukos. Ne? Va, tam, kad čia gyvara taptų tokio įstapo paskui, na, legenda revoliucijų tų visų na, maištininkų ir taip toliau. Va, taip kad sugrybauskaitė kartais, savo, užtenka žvilgsnio, galnai tiesiog pasižiūrėti teisingų, teisingų kampų į tautą vieną kartą. Ir tautas, prata, mūsų dalia. Vesk, vanu ir vedė. <laughs> į kokias pelkes, kaip sako, čia kitas klausimas. Čia jau kitas. Sprendot, širdies reikalų. Širdies, re... širdies reikalų. Sprendot, va čia irgi mūsų politikos specifika. Uh, kaip ten per tą garsią Jelcino rinkimų kampaniją. Sercem galasui, balsuoja širdimi. Vakarų Europoje tas veikia ir kuo toliau, tuo labiau, kaip mes matėme, tas populizmas iš čia ir taip toliau, bet ten tas ir racionalumo pradas visada buvo labai stiprus. Kai, nors, kita vertus, tyrimai rodo, į to pačiu Britaniją, kad racionaliai politikus renkasi daug dievė, ten 200 procentų, ne, man rinkėjai, ten ar 16 procentų buvo kiek rinkėjai racionaliai žiūri. Ir tiesiog, ah, taip sūlo šitą, ah, gerai, čia, nu, šitą, o, irgi gerai, ah, taip sudienam šitą, taip kortelį šitą, šito kortelį, ah, šito kortelį. Turime supratę, kad čia yra total uh, mažuma, total mažuma. Tokia žmogus, jo, jis priverstas, ne, žinom, vadovautis to, ką mes nuėjome, nu, pavėdę, manau, nes, nes tai, nu, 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 Įvyko, na, nu, tiesiog į formę, nesakyčiau, nereikia galvoti, kad dalia čia kažką padarė. Bet, bet Bernardai, tada apie tą refleksiją, pažiūrėkime. Mm -hmm. Atrodo, jau praėjo pakankamai laiko. Bet visgi dar mitologiškai, nu sakyčiau, kaip kažkoks šviturys, kaip, žodžiu, bykonas. Oh, oh. Ir čia mūsų, oh. va, grįžtant prie tų pačių visuomeninkų, visai, kai reikia pasiemą už rankos šalia į kokią Tvarka nors kinką. Ar ką buvo, jos nu... kinkos drebintos, jo. Suprantatau, taip, jo, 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 ta prasme, nostalgija tokiam įsivaizdavimui. Jis prantat, tas rinkėjas, juk jis daugiau įsivaizduoja, negu pamena. Kiek jis pamena? Nu, atmintis už žmogum tokius ar tais fintus krečiu. Kad tu gali galvoti, kad tu prisimeni, kai buvo. Bet iš tikrųjų tu tai nivelio neprisimeni, o tu įsivaizduoji. Ne, tai jį reikia atšviežinti. <laughs> todėl, atšviežint, todėl, atšviežint, atšviežint todėl grybauskaita, manau, viena labiausiai mitologizuotų figūrų mūsų politikų. Be paksas irgi. Paksas irgi, Pakso mitas irgi ganėtinai gaivus, nu įprybaigė galiausiai tam paskui, bet irgi, jo, Pakso mitas nebejotinai, Brazausko mitas. Bet, bet čia buvo kaip. Nu, Su Damkaus mitu? Su so Damkaus mitu, jo, bet už nu, tai yra čia, jo, ja, yra kiekvienos sluoksniuose ten. Nausėdė, kai važiuoju, buvo to mito paveiktas. Na, nu, nu, tai ne jis vienas, jie truputį idealizuoja. Bet, čia... taip, čia, čia buvo tas išeivio, gelbėtojo, mesijo mitas. Jo, tu, tu, tu. Neįprastu, čia vienas man, gelbėtojas, kitas gelbėtojas. Visi gelbėtojai. Jo, jo, nacionalinio komunizmo gelbėtojas, išeivis mm. gelbėtojas, po to žodžiu Taip. vyras ant motociklo ir su malūnsparniu gelbėtojas, po to žodžiu šia... dalė praėjus jo. visus pragaro ratus biurokratijos gelbėtojas. Visi iš tie. Ir tada and bankininkas and gelbėtojas. Mytų my, my herojai yra tų archetipų projekcijos tiesiog. Yra keli archetipai. Archetipas tėvo motinos. Archetypas yra gelbėtų archetypas, žinoma, kario kovotojo archetypas, nu, superherojus, jis puikiausiai čia šiuo atveju buvo pakabintas paksu. O, o to motinos, tėvo, Edipo, istorijos ane? herojus to. Ta motinus, ta, ta tai čia jo grybos skaitė, tas jos atvejs atsigulė kupuikiausiai. Brazavskas nesukrito taip gerai, nesukrito ir kitų, bet jos jo... Nu, Negali sakyti, kad nesukrito, nes Brazavskas, jisai, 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 Ir jis, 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 jis kitoks, suprantat, jis kitoks. Jis prezidentų nesugebėjo būti. O no, vada... jam buvo labai sudėtinga. Ketis Nus... kompleksas pasibūvo. Bet ne ties, Bernarai, bet pažiūrėkime, jisgi jis tasme prezidentavo kokiais laikais. Kas buvo tuo metu... Kažvelaučius. Na, no, būtent. Išsaunos vaikinai. Va, būtent. Bankų grūties. Ne jo Hebra. A, Nu, jis įsivaizdavo, kaip, kiek aš supratau iš jo tam tikrų pasakymus ir pas studentus atvažiuoja, jis negalėjo būti moralinio autoritetu. Jis jautė uh, tą, tą tokį, kaip paskaityti, slugutį dėl savo vadovavimo komunistų partijų. Tas kompleksas jam, o, o, tai, tai žaizda jam buvo tokia. O Vytautas Landsbergis pastovė datyti tą žaistelę jam dididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididididid Nu, bet, buvo... bet tas, kuris badė jam rinkimų slengščių, jis buvo juodas, taip pat juodas. Ir dar be to juokėsi podas, kad katilas juodas, čia irgi neabejotinai. Bet Brazavskui tai buvo per sunku. Jisai per savo tokius psichologinius vidinius slengščius nesusitvarkė. Su savo vidiniais demonais nesusitvarkė. Jusios, o gripus kai susitvarkė, jinai savo tos demonus visus izologijos sodą uždavė. <laughs> Ir vaikščia švilpdamas su rogtu, <laughs> haha. O Brazovskas ne, Brazovskai demnai pjuovė, smarkiai pjuovė, jis nesugebėjo susitvarkyti su jais, uh, jos pašaboti. O, ta prasme, nepasiekė, prašysiu, neberikalau. <laughs> Nagi, viskas čia su ją aišku. Budizmas. <laughs> Juk jie, juoda dirža turėti. Nu, tiesiai, jie atėjo. O, o tai, kaip žinia, su dvasiniam praktikam tiesiogiai susiję. Tai žmogus praktika... suvaldė savo vietoje. Taip, jinai meditavo, jin medituoja, aš kaip suprantu. Na, nu, o kaip tu gali nemedituoti? tos, tai, taip, pašaulinio, kungfų praktikos, jos neatsiemus nuo dvasnių tobulėjimo praktikų. Kažkada labai seniai, kai aš buvau dar vaikas, mes... irgi užsiminė šaulio praktiką. Užsiminė su, su klasiokas eidau. Ir, tai, aišku, trenerių stingėjo tiesiog turbūt su mumis dirbti, todėl pusę užsiminė. Medituodavau. <laughs> Medituodavau, Lotas apozojo. Ir tik, um, <coughs> nu gerai, um nebuvo. Bet kokia atveju, uh, jinai savo demonus suvaldė. Čia nebejotinai, gal sakau, prisidėjo prie to ir jos, hm, mm, tas va, hm, mm, dvasinis tobulėjimas, karatė. Nes juoda dirža, bet kam neduoda, reikia suprasti. Tai, Bernardi, tada pa, pa, pavanykime tą tokį finalizuojantį aspektą. Šitoj visoj mutacijai, kuri vyksta mhm. pradėta, žodžiu, mėgintuvėlėje, mutuoja šita visa mūsų Laip. sociumo ir valdžios terpė ir, ir, ir žiniasklaus, kuria čia įpinėm, ko dabar dar galima sulaukti iš šito, kokia dar mutacija, Bet, nu, mano mėgstama svetimo, žodžiu, filmų. Ten visai, ten labai yra įdomi. Pradžioje yra tas padaras su kryžminamas su žmogum, po to jis dar yra su kryžminamas su, su, su kita protinga rasė, po to <gibli> dar, dar kartą lauk... per kryžminamas ir galų gale nugaunasi, kas, kas mūsų laukia per kryžminimą. Oh, no, kur tie bandymai toliau veda žodžiu. Vavavav, nu, šito istorijoje aš sakyčiau, dalia mūsų kaip ir tas inžinierius. No. Inžinierius. Bet jo, bet jinai nepasiaukojo, ta prasme išgirdama kažkokio substato, kaip paskui tas, kad suira ir iš jo paskui. Ne, ne, ne. ne, ne. ne. ne, ne. Akiva... Bet jį akivaizdžiai demonstravo dvasinę ramybę. Viską dva... dar sučia dvasinę ramybę. Įdvelkia savo ramybę. Jis žino kaip, jis žino kur, žino kodėl, žino um, kas už ką. Ir va, tas labai buvo, akivaizdu, nebuvo jokios sumaišties joje, nebuvo joje, jis labai statiška, tas ta statiškumas. Jis viską supranta, jis viską jau žino, trys žingsnius į priekį paskaičiavo, kam reikia paskambino, su kuo reikia suderino. Ir visi tie, kurie yra jos paskirti, irgi dirba savo vietose taip, kaip turi būti. O tie, kas nedirba, tiesiog sėdi. Uh, va, uh, Na, bet jūs, ką, ką, ką aš noriu pasakyti, iš, iš to kokios ramybės mes atėjom į tokią emocionalesnę fazę, nes tiek esamas prezidentas yra Todėl, emocionalesnis, tiek pagrindinis konkurentas yra emocionalesnis, žodžiu. Kadangi eksperimentas, kaip dažnai būna, ne, <laughs> ne tą linkme, tiesiog pasuko ne tą kryptimą. Kaip jau kartais nutinka ir tie mūsų. Inžinieriam, jau paminam, kumbaigis. Uh, uh, <laughs> Robotas. <laughs> Ignas. <laughs> ne, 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 Ignas. Tas kitas. DAC uh, vilks bendėrėsi vadino puikiai. Šiaip tai. Superinė visą darą. Su dideliu, nu truputėlį. Kur, ten... kur jie abu su dideliu <laughs> groja? <grau, laughs> čia alien kabinant, kas nežino, toje dalyje. Totaliai pėdras <laughs> nėra. <laughs> Net <laughs> vienas, reikia pamėgti, <laughs> kad nu, vienas gėdiai galus iš jų yra. Nes, neturi vienos rankos <laughs> žodžiu. <laughs> Mes jau piejam. Va, va jums rezultatas. Bet, bet prieš tai tas blogasis, tas, kuris masto. Ir tas, kuris tobulėja. Į tas tablet gal. Jis nuvarė pas inžinierius, kaip sakau, aš tau visų, aš tau esu. Ne, tai tas, kurį sukūrė, tas ir sunaikiną. Apmėtė genetinių eksperimentų uh, medžiagą ir jie ten visi, kaip kažkokie surskiai, išdėstė. Šiaip, aišku, kitas epizodas, nes inžinieriai neturi būti tokiais idiotais. Na, tai gada kista. Jis jie tikėjosi savo laivo, va. praskrido tai savo laivo. Toliau savy. ir toliau, aš manau, va čia ne šiaip mes prisimename tą kome nantą. Iš tikrųjų, esame to o, kosminio laivo keliautojai, kurie išgirdę signalą, užlypom ir dabar atėjom. Tik ne, tikėjom, iš vieno signalo, mūs, o buvo kitas. Mūsų pavedė pro siaubingų negandų lauką, suprantami, nu, ten, kur tie visokie baisus, laksti, sušvituriu rankoje, pavedė, nu, per COVID, suprantami, čia viskas labai gerai derausiai. Pus mus buvo COVID. Mm, su tuo fakelų vakcinacijos pradėdė mūsų herojai. Hero, hero, yeah. Linkdudeliu dabar jau. Linkdudeliu. Ir va, tai pradė kas? Tai mūsų Ingridą, Ingridą, Ingridą. Bet pravedė. projekcija tai nepavyko. Irgi tas mes, na, nu, matėm dabar mes, na, nu, ir dabar. Tai liu... dabar suraske 40 gruodų dėdė. Mes dabar kaip tik šitą momentę. Mes ten persėdėm ir suprantam, kad yra pipiecas vyniškas. Prieš mūsų. A, negaliu pasakyti. Taip, truoja dvielėmis. Jis su savo alter ego. Mhm. A, mes nežinau. O gal yra. Nu, žinot, tam. <coughs> projekcija juosos dar, nu, kažkokia, nu, visi, vienas, prašymus. Bet kokia tai stebėm ir suprantam, kad kažkas labai labai blogo. Ir, ir žinot, kas labiausiai turbūt šitą istoriją kabina, tai kad tai yra apsūčiai beviltiška. Neviltyjai. <laughs> Zumai, kad mes prieimėme liptą galą. Toliau jau viskas. Bet svarbiausia, <laughs> gerą nuotaiką. Gerai, gerai, nuotaiką. Ir iš viso, kas plėtėtėt, kažkas dar prisijungs ir trečias. Baisuliat ar... pagalvoji. <laughs> Jos ten dviese groja. Jos ar jie, nežinau. Čia sunku pasakyti. Nesvarbu, čia jau. Jis sako, korekt pronounce. Ir kažkas prisijungs. <clears throat> Visuomenė stebėdama iš tai supranta, kad kažkas ne taip. Kažkas čia tikrai blogo. Aplinkui, aplinkui. Lanksto. Tie, tie, kurie. Nekromorfai. Būtent būtent būtent. Jie, kurie lieka su Dagom, su Dantym. Ja. Tiesiog žodžiu, prasme. Kažkas su Lukaschenkos galva, kažkas su Putino. Žodžiu, jie absoliučiai realūs. Vatantas prigožinas. Mes grojom dudeliam. Mes grojom dudeliam ir tikimės, kad tos baisi, baisiosius. Oh, žodžiu, kobros arba tie monstrai bus užliuliuoti į mūsų tos muzikos ir juk jie ten vienas kitą mokė kažko. Pastebėkit, jie irgi mūsų moko. Čia, čia mūsų edukacijos procesas. Uh, kaip be šurajavų. Nu, Šurai, va, Aš sakyčiau, turbūt, gal Venin, gal tik, tik Ingridas užšurajau groj, būdau. Ab, jo, va, va jie čia tie, tie solistai, tie, tie to orkestro svarbiausiai personažai. O, ir, ir jie mus bando išmokyti, jeigu mus bando išmokyti, nu ne tik mūsų, visių narius, visų mokų, to, kokiais mes turime būti ir kas yra gerai, kas yra blogai, bl bl kaip mes išgyventiam. Bet čia. Ir kitas dar filmas į galvą ateina. Marsas Puola, jeigu pamenot. Buvo toks, kur Nikolsonas prezidentą vaidino Amerikos? Ir sakė, ai, esu taikys, kitinimais atvyko. Tai va, su, sukryžmėm tuos du filmus ir gaunam tai, ką mes turim. Laksto. Gerai, visi besidėdami ateiviai, kurie jau beveik įsitraukė blasterius, laksto neikromorfai, mes gruojam dudeliam, tikrai ne mes, mes tai mes esame stebėtojai, mes tie m, prie tų šiaudinių lėktuvų, prie tų šiaudinių dviračių sėdintys, nu, krūmos, nu, ab, aboriginai. Nu, mes ten antropologas, aš viską žinu. Čia, nu, dar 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 vienas dalykas. Mes ten duroja paskutinį krokodilą. Nu, kepa ją laužo, ten. nu paskutinis, kuris liko ten, nežinau, ten, kuris yra žemynės kelių, ne, žemynės kelių bankų, ten žodžiu, A, nu, iš kur jie ten, ai, nu tos, nu, jie pinigus gėlėži. kepa, jo, jie ten ir kitus. Aišku, yra dar vienas krūmos iššaukintis, kad jis žino kaip, taip pat iš balos išlindęs, undynas, uh, sako irgi, kad jis pelkė mūsų išves. Na, nu, sakau, čia pelkiam ir čia jis gerai žino kelią, seniai tam plaukiojo, išmano, žodžiu, <coughs> lanschaftą ir mikromorfonių užpuls ir ufanautojai nichtų. Mm, Taškys iš blastų, bet tas kitas, kuris mūsųoja vėliavą dabar, na, labai intensyviai ir šaukia, visur žulikai, visur vagės, apiplėšė viską, pavogė, nieko nepaliko. 14 išvaistė. Na, nu, tas, kuris tapė mūsųoja, nu, prituosė visus tos niekus, tapė mažoką. Didesnės reikėtų tam, kad, manau, prituoti visus. Gal dar iš čia trauktas? Nes išitrauks? jis sako, kad tuos mikromorfus prituosė. Tai irgi su tą pačią tapkę. Ne, neužteks, manau. Tai vad, ta prasme, Jo, bijau, kad situacija ateina prie to, ką galim pavadinti kiekvienas už save. Kiekvienas už save, jau tai mes matėm, o, o, savo laikų ne porą kartų mes tai matėm, buvo kaip tik dešimtmetį kiekvienas už save, paskui buvo o, kiekvienas už save ir dalios laikais, kai griuvo bankai, kai ten buvo įvairių, na, nu, turumis noras, ten. O, ir dabar ateina dar vienas, dar, manau, pats baisiausias momentas, kai ekonomika vėl pradėjo judėti tą kryptimą, kurio tokiais momentais jūs visada judate, yra rodo negatyvo augimą. Ja, Te, bet... Čia tik techninė recesija. Jo, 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 techninė recesija, teisingai. Kiekviena pohoja turi savo savo, kad dabar mes vadinam tai techninė recesija, anksčiau vadinam kitaip, nu, nesmėjo, tada diržus veržiamės ant kalo, jo, buvo laikas, kaip kubilius, mus išmokė, kaip gerai, teisingai prisismaugus pajust orgazmą. Ne visiems pavyko, tiesą sakant. Pam... Nu, ne visi kar... bada. Jo, samofanai. nu, kardainas taip spinto ir lygo, kad buvo ten to diržo, be kelnių. Nu, žinot, šaunusis. Jo, jo, jo būdys nes praktikus neišgelbėjo nuo, nuo nelaimės, kaip mes pastebėjom. Tai va, taip kad ir lietuvoji, manau, prisismaugusių <laughs> daugiau negu tų, kuriem pavyko. Va, nu, o dabar, o dabar o, o, stebime ir tik tai labai taip galime mygloje toje prognozuoti, vat, kas bus. O bus, manau, блоге Некро, некроморфакроморфа є і жуле столёў мацідамі сітуацыя. Ufonautai, irgi, manau, blasteriais jie nešiaip savo musuoja. Vietiniai tie mūsų aborigenai, kurie susižvalgė dabar kraunas lagaminus ir planuoja varyti kitą salą. Na, nes šitoj, nieko gero, bendrabūtis saloj, kuris ten stovėjo, jau gautinai beveik apipliuštas. Ir tie, kurie šaukė, kad, žiūrėkit, vagis turbūt supranta tai, kuo puikiausiai. Paskutiniai pinigėliai. Nutekėjo, nu ir suma sumarum tie, kas sugrujo. Galiausiai jie kitus iškalabės, kaip ir tame filme. Va, todėl, nu kągi, savo taip, toje saloje kažkas naujo rasės ir kažkas, kaip net tas sakė, ten palydovė Europa, stenis Kubrikas. 2001-aisiai. <laughs> Jūs ten neliskit, ten randas kažkas didingo. Va, rasės kažkas didingo, bet bijau visiškai kažkas naujo. Na, nu, nors gal vadinsis kažkaip panašiai, va, bet niti neišvengiama. Tai va, Bernarai, šitą, ja. manau, natą mes mūsų mokslinės politinės fantastikos Taip. epizodą, žodžiu. Tokie laikai, tokie ir, ir fantastika. Būtent. Manau, kad visai čia vėl, kaip sakoma, tradiciškai rašom porą valandėlių, sveikai, žodžiu, viską. Tai ką, tai, tai dėkui, bernarai, žodžiu, visi, kurie, kurie žinot kelią per pelkes į, į, į tą salą, pas krokodilo darojimą, mes, mes lauksim visur <coughs> 20, nesakysiu, 9 dieną, bet visi puikiai žinot. Tai ką, tai iki kitų kartų ir iki. Iki, iki.